Sibet lašybos. Neatsakingas lašimas gali sukelti priklausomybę. Sharp būtinė technika. Patikrinta jūsų namų kokybė. Sharp The Original. Sveiki, gyvi draugai, jūsų dėmesio į dar vieną tinklalaidės dalis, Futbolas LT. Ir šiandien norėtųsi kartu su Nerijumi Kesminu ir Evaldu Gelumbausku pradėti nuo pačių pozityviausių žinių, nuo sveikinimo pačiam Rimvidui Čekavičiui. Evaldai, kažką pasakykit gražaus. Galiu pradėti kažką gražaus. Su Rimvidu mus sieja... Iš esmės, nieko su Rimvidu niekas mūsų nesieja, bet šiaip labai Rimvidas yra ryškus, įdomus Lietuvos futbolui daug nusipelnęs žmogus. Ir aš tiesiog va, trokštų, degu noru įteikti Rimvidui ženkliuką. Ženkliuką, futbolo ženkliuką, jis labai toks iškalbingas yra, toksai stačias, toksai tvirtas ir matosi veržiasi į priekį. Iš tikrųjų, tai futzal ženkliukas Rimvidai, bet nu, gal dar tokio neturėjai. Tai va, sveikinu su gimtadieniu ir dedu čia prie mūsų... Ne, šito visų reikalų. Po to pasiimti, jeigu ką, bet iš tikrųjų paliksiu Rimvidį. Tai aš taip prisidedu prie Evaldo tiesiog ir taip, Rimvidas vėlgi, iš tikrųjų mūsų nesieja niekas, bet futbolais nusipelnęs žmogus. Yes, Rimvidu mūsų, ir Nerijų Rimvidą ir mane sieja tai, kad 2016 metais... Mes dirbam... Nu, atėjom, sakom, Rimvidį, norim kažką padaryti gero Lietuvos futbolui. Sako, ar už daug norite? Sako, nu ten taip... Už nedaug. Darykit. Tai aš dariau trumpiau, o Nerijus darė iki pat pabaigos to sezono. Ir netgi Deividas Šemberas su mumis tada irgi tą patį darė visi. O šiemet Rimvidas Čekavičius kuria dokumentinį filmą apie Žalgirį, Žalgirio sezoną tikslo link. Ir jeigu jau čia kas jau jūsų nesieja, tai aš galiu pasakyti, kad Rimvidas Čekavičius, tuomet, kai mes vykome į Čempionų lygos rungtynes, Rimvidas Čekavičius vyko kartu. Gerai, toliau prie pozityvo, nes Evaldas Gelom... Pozityvas? Taip. Pavyzdžiui, mano pozityvas, kad aš mačiau savaitgalį žaidžiantį Evaldą Gelumbauską. Aš galvau, kad jis galus paduos. Čia pozityvas? Ne, kad žaidžiantį mačiau ir keikės prie vaikų, tai nežinau. Tu įveski kontekstą truputėlį, dabar žmonės nesuprato. Nu gerai, tu pats pasakyk, tau geriau sekas. Gerai, bet aš čia ne tas pozityvas, kuriuo aš norėjau pasidžiaugti, bet taip, sekmadienį buvo toks turnyras, bendruomenės moterų futbolo akademija Žalgiris sukvietė, taip sakant, bendruomenę pažaist futbolą. Ir aš galvojau, nu, aš turiu vaikus, kurie spardo kamuolį, ir aš pats dar paspiriu truputėlį, galvoju, pakviesi laisvai, taip lengva forma mes tenais prasinešim, gal kokį medalį už dalyvavimą gausim. Ką tu ateini į tą turnyrą, ten žiūri... Medalis gyvena. 16. Taip, 16 komandų, ten žiūri, bernai laksto kažkokie, ten merginos, nu, žinau, kad merginos bus, bet vis tiek, nu, ten mums. Ir vat, mano tas toksai vat, noras tarsi ir vaikus paskatinti, pastumėti. Nepavyko. Nepavyko, iš tikrųjų. Štai nuo ko mes pradedame pozityviai. Medalio negavau. Gerai, bent vienas iš mano vaikų gavo prizą už asmeninį pasirodymą konkurse. Tai va, tai, nu, šiaip viskas tvarkoja. Gavau daug vertingų pamokų, vaikai taip pat gavo vertingų pamokų. Ir visą laimę, kad vat, grįžau, buvo susuko nugarą iš karto, grįžus iš nervų tikriausiai. Dabar jau atleido. Tai gerai, o koks tavo pozityvas? Ką tu mano pozityvas pasakyti? Tai yra praėjusį ketvirtadienį vykusi antroji futbolo konferencija. Ne tai, kad tenais labai ta pati konferencija pozityvas, nes aš ją iš esmės praleidau, ten atėjau tik į pabaigą, į diskusiją. Diskusija šiaip irgi nieko gero, atvirai pasakysiu. Kur pozityvas? Pozityvas yra after parties. After parties... Tai čia net nereikėjo nei konferencijos, tai... Nu, vis taip, sudalyvavau. Pavalgiai. Bet žiūrėk, ne dėl to, kad mes pavalgiau ir atsigėriau, o dėl to, kad tame after party, nu, tu kalbėsi su futbolininkais, su treneriais... Ko įprastai gyvenime negali sau leisti. Prie bokalo ir be diktofono, jie visai kitaip kalba. Ir tu gauni tokios inside informacijos. Tas tiesa. Bendram supratimui, pavyzdžiui, mes daug šnekėjom apie Anderlechtą ir po tų pašnekėsiu, aš iš tiesų nebetikiu Anderlechto ateitimi metodikos Lietuvoje, nes realiai nieks nepalaiko jos. Iš tų va, trenerių, kurie atvirai gali pasakyti, sako, nu, ne, nieko nevyksta, neišeina. Nu, neblogas daiktas, bet mums netinka. Gerai, tavo nervio pozityvas buvo per savaitę su Lietuvos futbolu susijęs? Mano pozityvas buvo, aš, kadangi dabar taip ir kaip ir į naują projektą nuėjau ten pradedantis quizmasteris esu, tai su protmušiais užsiknysęs buvo visą savaitę, tai iš tikrųjų, tai, iš esmės pasižiūrėjau tik tai A lygos pabaigą ir mano pozityvas buvo ta kova dėl 7-9 vietų. Na šiaip tos 12 minučių galingai atrodo, ne? Nu, ką, aš tai buvau ryterių uždarėme. Pozityvas? Nu,
Midų alų ragavau? Ne, nebuvo. Ne. Po to apsilankiau Evaldo minėtam MFA Žalgirio šventėje. Ten dar mažiau pozityvų buvo. ir nu, turbūt nebenustebinsiu pasakęs, kad ateitis vėl nugalėjo Juventusą. Dabar 2013 metų, jeigu atsimeni, nerijau, kai aš sakiau, kad yra 2012 metai, kurie sugeba žaisti gerai perdavimais per trečią žmogų, tai va, 2013 metų komanda yra visai kitokia, nes ten yra individualiai stipresni vaikai už Juventusą. Nežinau, kiek ten pačių geriausių tų Juventuso buvo ar nebuvo, bet geresni yra vaikai 2013 metų. Kas bus po 5 metų? Pasakyti sunku, nu gal nėra labai sunku, bet nu, norėtus taip įsireikšti, kad pasakyti sunku, kas bus po 5 metų. Žinai, aš irgi remiu, skaičiau tą komentarą, maždaug, kad yra akademijos, kurios įrodinėja savo klasę aikštėje, yra kurios įrodinėja socialiniuose tinkluose. Nežinau, apie ką jis kalbėjo, bet aš jam norėjau parašyti tiesiog, kad parašyk po 10 metų, kur tavo vaikai žaidžia, kokių rinktinių aprangą vilki. Ar nugaliu Juventusą? Nes dabar, kai ne, bet, aštuoni, bet, tai čia mes galim bet, visi būti žinai drąsus. Bet aišku, kad nenugalės ten po 7 metų Juventuso, nes iš to Juventuso bus visai kita komanda. Žinai, kaip Juventusas dirba? Pradžioj susirenka Turino vaikus, kada ateina kažkoks amžius, tada pradeda rinkti Italijos vaikus, dar praeina keli metai, jį pradeda rinkti viso pasaulio vaikus. Ir iš tos komandos, kurie va dabar čia žaidė 8-mečių, 9-mečių, 10-mečių turnyre po 5 metų, nu, jie rinktis iš 200 vaikų, jūs rinktis iš tų pačių 20-ies. Ne iš 200. Tai žinai, kad palinkėsiu, kad va, šitie remia vaikai, bent kokie 3 patektų Juventus obu. 16-18 metų komandas, o tada mes sakysim, kad tikrai treneris įdėjo, na, trenerio darbas ir vaikų talentas yra tokia sinergija, kuri pametėjo juos į aukščiausią lygį. Okay, užteks pozityvų, mano, užteks. Eime prie A lygą. Sinergija buvo gražu žodis. Sinergija. Gerai, A lygą, pradėkim nuo... Dar galėtum reklamą šar paskaityti. Bet... Nu gerai, perskaitysiu dabar, aš biškai toliau buvau pasižymėjęs, bet parsinešė. Mus remia Šarp ir kadangi Evaldas labai nori tą pažymėti, tai modernus Šarp oro valytuvo sudrėkinimo funkcija yra būtent tai, ko jūs vis dar ieškote. Man keista, kaip jūs tiek laiko nerandate. Gelbauskas rado. Rado, šaunuolis Evaldai. Jau oro užterštumas uždarose erdvėse gali būti 5 kartus didesnis nei lauke. Šarp oro valytuvuose yra įdiegta inovatyvi plasma klaster. Technologija, kuri sugeria 99,97% dulkių dalelių ir pašalina ore esančius alergenus, virusus, bakterijas, pelėsi. Be to, Šarp prietaisuose yra drėgmės ir temperatūros jutikliai, nustatantis optimalius drėkinimo rašais. Ne, aš turiu parametrus, taip pat vieni tyliausių rinkoje siūlomo oro valytuvų, turintis prieš miegą išjungiamą ekraną. Šie valytuvai yra puikus sprendimas ne tik jūsų mėgamajam, bet ir visai gyvenamai erdvėjai. Ir mano klausimas, Aurimai, 99 ir 97, taip. 97, ne 70. Čia Andriaus Tapino mėgstamas skaičius yra 99 ir 7. Tai čia dar daugiau. Fantastika. Nu gerai, dabar jau tikrai einam prie A lygos ir grįžtant prie praėjusio trečiadienio, kai Žalgiris susitikrino čempiono titulą, tai tą dieną keli dalykai, kurie tokie buvo įdomesni. Nu, pavyzdžiui, Edvinas Gertmanas, po to įsiaiškinau, kad jis susirgo, dėl to jo nebuvo registruoto rungtynėms. Bet jeigu mes grįžtumėm kokį mėnesį ar du atgal, mes turėtumėm sakyti, kad tai yra nuostolis. Dabar situacija pasikeitė, Duka nukonkuravo Edviną Gertmaną ir to nuostolio kaip ir nėra. Pelnytai nukonkuravo ar ne? Kokia jūsų nuomonė? Mes nerūbinė, aš manau, kad treneriam geriau matyti ir Duka nepadarė nieko blogo iš tikrųjų, tai reiškia, kad... Bet Edvinas ar blogai stovėjo? Ne, jis stovėjo gerai, kas be ko, čia vėlgi mes galim kelti nacionalinį klausimą, mums geriau būtų, jeigu stovėtų Gertmanas, bet tik tiek, o iš tikrųjų tai sprendimai yra priimami rūbinė ir jeigu treniruotėse Duka atrodė geriau, jis ir stovė vartuose. Šiaip aš ką norėjau pastiklinti, dabar specialiai žiūriu... Statistika. Iškaldinga tai. Statistika. Sausos rungtynės, praleisti įvarčiai. Tai pasėdina Gertmaną yra 11. Per kiek rungtynių? 11 sausų rungtynių, 19 praleistų ir 23 rungtynės. Tomislav Duka žiūrime, 7 sausos, 9 praleisti, 13 rungtynių. Ta prasme, panašiai, bet
Natūralu, kad galbūt kažkurio momentu treneriui atrodė, kad Duka yra jo komanda yra geresnė žaidėjas. Ir jeigu komanda laimi, tu negali pykti. Bet aš manau, kad nuo kito sezono, ir apie tai mes dar pakalbėsime, Lietuvoje, Lietuvos A lygos komandose būtent lietuvių vartininkai bus labai vertingi. Dešiniai gynėjai ir vartininkai. Jau kas, bet vartininkai. Kairieji gali būti. Gali, suprasime eigoje. O grįžtant, gerai, na, čia dėl to, kad lietuviai bus privalomi, tai dėl taip, to čia mes taip. Kalbam, bet Edvino Gertmano, aš kaip suprantu, Žalgirį nelieka. Sakai, jau viskas, baigėsi karjeros. Šiaip įdomu, nes yra Gaudentas Ralys, bet irgi dabar jaunas, dar toks žalias, žaliava labai gera. Susitvarkęs su sveikata? Ten jam buvo labai rimta trauma. Tai jeigu yra paraiškoji, matyti, jeigu žaidžia. A, jau yra paraiškoji, taigi susitvarkė, nes pavasarį, man atrodo, dublerių rungtynėse jis ten patyrė tikrai tokį nemalonę traumą. Šiaip įdomus vis vartininkais Žalgiryje, nes iki tol, bent jau prieš kelis metus, kai man teko dirbti Žalgiryje, tai lietuvių vartininkai buvo stipriausia pozicija. Jeigu būtų mūsų futbolininkai kaip lietuvių vartininkai, pas mus būtų labai neblogai. Niekad nepraleisime daugiau šešių įvarčių. Tai va, o gerai, tai Gertmanas yra Gertmanas. Šiaip pačios rungtynės. Paimant, mes kalbėjome, kad trečiadienis, sniegas, užsnigs, tenais bus nemalonu. Nebuvo jokios sniego. Fantastika. Oras buvo idealus. Tikrai. Šampanui turiu menį, jo šampanui. Ir aš tik tiek, kad iki pat kokios taip 80 kažkelintos minutės vis galvojau, kad bus nykios, blankios, lygiosios 0-0. Na, pergalė, čempionų titulas, taip, bet 0-0. Ir galima sakyti, kad Panevėžys truktelėjo Žalgirį su tuo pendeliuku, šiek tiek gal nelabai reikalingu. Padėjo laimėti, padėjo tą pergalę aplaistyti tikrai šampano puslaikį. Vis tiek, laimint rungtynes tarp čempionų yra žymiai malonu negu sužaidus lygiosiomis. Taip, vienas iš tų dar momentų, tai ką girdėjau po rungtynių, kad tuo met, kai, tik nepagalvokit, kad tai susiję dalykai, bet kai Vilma Venslovaitinė sakė Rubiniai kalbą sveikinimo, Ugo Videmonas nubėgo į tualetą ir kaip aiškiai apsivėmė. Čia ta prasme, žmogus žaidė apsinuodijęs. Ir vėl, jis buvo tiek apsinuodijęs, kad jis po to nedalyvavo toj šventėj su fanais, kur jam turėjo būti įteiktas geriausio žaidėjo titulas. Kas turbūt aišku čia, be jokių konkursų, be nieko yra aišku, kas yra geriausias žaidėjas. Tai esmė ta, kad net ir apsinuodijęs, jis vis tiek, jeigu nežinotum to dalyko, niekaip negalėtum pasakyti, ir jis dar stojo baudinį mušti. Tai baudinį gal jisai vis tiek ir užsimerkęs, ir užsirišęs akis, ir be sąmonės būtų įmušęs. Miegodamas. Miegodamas gal. Bet, okei, apsinuodijęs, neapsinuodijęs, tikrai geriausias žaidėjas. Ir kaip Ingvaras Būtautas parašė Facebook'e, galbūt sako, pirmas kartas, kai jo manimu buvo galima apskritai nebalsuoti, nerinkti tenais, neskirsit antrų trečių vietų. Kažką panašaus ir pasakiau. Jo, bendru sutarimu. Tai kitas dalykas jo sprendimas. Jeigu jis būtų pasakęs, kad aš negaliu, jo nestatysi. Jeigu jis taip nusprendė, tai vėlgi valio dėl to, kad žmogus turi labai daug valios ar labai daug noro. Vienas momentas, o antras, kada du žaidėjai yra vienodai mušę įvarčių. Vis tiek tu nori tarp. Gali sakyti pirmą komandą ir panašiai, bet visada tu nori ir pats pasirodyti. Nežinau nei vieno sportininko, kuris to nenorėtų. Aš iki šiol atsimenu, kaip Zubas, Marekas Zubas, berods po 15, kada tenais 15 metais, ar 14 to tapo čempionais, ir tada Linas Pilibaitis turėjo šansą irgi tapti rezultatyviausiai, jeigu būtų banga atvažiavusi į rungtynes. Ir tikrai būtų Žalgiris pasistengęs dėl Lino, kad jis ten būtų įmušęs tuos kelis įvarčius ir pralenkęs Niko Tokičių. Ir po to ne vienerius metus atsimindavo, kad būtent, negerai, aišku, laimėjo Mauksas, taurės viską, bet dar trūko. Bet čia ir pačiam žaidėjui čia galima suprasti, nes kai tu esi pirmas, tai yra tokie dalykai, kaip būsimo kontrakto dydis, CV ir panašus dalykai. Atrodo, čia nieko nereiškia tas vienas įvartis. Vis tiek, kai tu esi pirmas, tu ir esi pirmas. Tai Aurimo, kaip dabar jaustis Saidui Hamuličiui? Kaip Nauriui Petkevičiui? Aš manau, kad gerai jaustis, nes jie tai ne pirmi, ta prasme. Pasakysiu visiškai nebanaliai, jiems dar viskas prieš akis. Ačiū. Gerai, trečias momentas, kas irgi įsiminė iš tos transliacijos, nes stadione nebuvau, skirtingai nei Evaldui Gelumbauskui, man nebuvo idealus oras,
Tu saugai savo balsą. Nu, man iš tikrųjų labai blogai yra, jo. Tai Sauliaus Mikoliūno šėlsmas, jūs matėt, ką išdarinėja šis 37 metų jaunuolis. O jo žandai tokie pat raudoni, kaip tada, kai jam buvo 17. Tai čia... Ar tai reiškia, kad pergalių niekada nebus per daug? Mane tai šiek tiek, aš apskritai buvau šiek tiek nustebintas tų emocijų, kurias reiškia futbolininkai, Vilma Venslovaitė, tos ašaros, ten visa kita. Tiesą sakant, jau prieš savaitę ar dvi jau tu galėjai kaip ir pasiruošti, susitaikyti, taip, ir čia šiek tiek... Skirtinga situacija nei tada, kai tu lauki, kai baigsis Gargžduos rungtynės ir ar Atlantas įmuš ar neįmuš. Tai net ir pernai, atsiminkime, atvažiuoja su Duva, kad ir išretinta COVID-o, kad ir tenais išsiderinusi, bet jinai turi vieno taško persvarą prie Žalgirį. Ir dar ne faktas, kad galbūt pavyks, būtent per tas 90 minučių sutvarkyti Žalgirį. Tada tos emocijos, be abejo, sprogimas po 2 sausų metų, tenais, ar po 3 sausų metų sprogimas, visa kita labai puiku. Dabar aš šiek tiek buvau nustebęs, bet kita vertus, aš niekad nesu laimėjęs to A lygos aukso. Yra medalių, kur galėjau. Bet medalių pas jūs tiek, kad... Tarp kitko, sudėjau šiandien tokią aprangą. 17 metų pasidėjau. Vienintelis trofėjus su Žalgiriu, prie kurio aš jaučiuosi tiesiogiai prisidėjęs, nes jau dirbau prie Super Taurės nuo iki. Ir 17 metai mano vienintelis trofėjas, todėl aš dabar irgi šiek tiek maudausi Žalgirio šlovės spinduliuose. O dėl Mikio, dėl Mikoliūno, atsiprašau, na, jūs tikriausiai Facebook'e pastebėjote, tokia dabar jau yra klajojanti toks siužetas, kaip jisai balandžio mėnesį po... Pirmo tokį, rato rungtynės. Kaip pralošė Žalgiris Sūduvai ir ten matyt kažkas nufilmavo, bet iki tol nebuvo tai panaudota. Jau. Jis Rimvydas Čekavičius. Okei, okay, ir kaip jisai sėdėdamas... Aš sėdėdamas, kaip jis dokumentiką kūrė. Va, štai, ačiū. O tai ką tu nesuvedžiu. Bet dabar Sūduva džiaugiasi ten jau kaip ir... Mikoliūnas kūrė istorijas. Daugiausiai jūs dar ne čempionas, sako, ko jūs čia džiaugiatės. Ir galvoju, blemba, vat, gal čia yra tokia vat, motyvacija, žinai, kurią tu gauni, kurios tau reikėjo, nes... Na, prisiminkim prieš sezoną. Dabar aš galbūt irgi šiek tiek jaučiuosi dviprasmiškai, kai prieš mūsų pirmojo laidoje sakiau, kad laimės Sūduva. Bet prieš sezoną tai realiai visi žiūrėjom į Sūduvą, visi žiūrėjom į Žalgirį, galvojom, na, jau šiais metais tai Sūduva realiai neturi šansų. Jo, tai jums Žalgiris. O beje, grįžtant prie Sauliaus tų tokių emocijų, kai balandžio mėnesį, tai buvo, tarp, sakyčiau, prie Valdo Urbono Trakai nugalėjo Žalgirį ir pakilo į pirmą vietą. Čia buvo 2016 gal metai. Buvo jo tas sunkusis. Nu ir aš, kadangi Trakai tuo metu buvo šeimininkai, tai, nu... atatinkamai aš tai ir paskelbiau, tai Sauliui labai irgi nepatiko. Na, matai, bet 16 metais Saulius dar jis turėjo kitokį vaidmenį komandoje. Jis atėjo tada į komandą. Aš, 16 metais. Taip, jisai buvo, jis tada atėjo kaip tas toksai kaip ir žvaigždės aura tokia, jis pats jautėsi žvaigždė. Dabar jis, aš suprantu, yra tikras žvaigždė yra. Bet jis yra, dabar yra tikras žalgirietis, ta prasme. Tada jis nebuvo žalgirietis dar realiai. Dar, jis nebuvo žaidęs. Būtent, jis tai pratinosi prie to šeimos tokio žalgirietiškos modelio. Dabar jis yra tikras žalgirietis, iki kaulų smegenų ir man tiesiog smalsu, kiek jis dar bus. Kitą metą jis žais, esu įsitikinęs. Nežinau, bet esu įsitikinęs. 38 metai jau. Nu tai kas, bet tai jis, nu, mes jau kalbėjom, kas nėra gerai, bet jeigu tie 38 metų, tas pats Borovskio... Nesimatant jau tų 38 metų. Paimkim dabar Valdemarą Borovskio, ar matos, kad jam 37 metai. Taip, bet Saulius po traumos, ar jis žaidė? Vat klausimas nu, yra... dabar žaidė gale. Nu, tai tas simbolinis išėjimas porai minučių ir matėme, mes nekalbėjome apie tai, kaip jisai žaidė nuo pirmų minučių. Tu matai, kad tai ne tas pats žaidėjas, kuris buvo iki traumos. Tai labai natūralu. Visaip gali būti, čia visaip gali būti, bet aš tiesiog spėjau, aš nežinau, aš dar su juo nekalbėjau ir mes norėjom su juo čia kalbėti, bet kažkaip, nu, gal kitą kartą, ne? Gal spėsim. Gerai, keliamės į sekmadienį ir ten Nerijus pačioje pradžioje užsiminė apie nuostabės 12 minučių kovoje dėl 7-9 vietų ir po tų rungtynių, aišku, labai daug komentarų yra ta tema, ar Dainava kitą sezoną žais A lygoje. Tai mūsų draugai Sibet duoda 66% tikimybę, kad Dainavos A lygoje nebus. Kaip jūs galvojat? Aš tai manau, kad bus, nes A lygiai reikalingas Alytus, o kadangi sportinis principas ta bukvale tiesioginė prasme pas mus negalioja jau 1000 metų, tai tiesiog bus rasta būdų, kaip palikti. Nu gerai, o tai ko, ne, Jonavos nebus? Jonavos nebus, turbūt aš manau, kad taip, aš spėdė, mano scenarius būtų toks. Šiauliai man reikia jau viskas, jau viską padarė. Taip, tai va dėl Jonavos didžiausias klausimas.
Nes jeigu aš teisingai supratau iš tų užuomenų, tai viskas priklauso nuo to, ar gauna Jonava finansavimą iš savivaldybės pakankamą, ar ne. Jeigu negauna, nu ką, jie vis tiek yra ne čempionai pirmos lygos. Jonava gali lengvai negauti licencijos. Gali ir tai būti, taip. Nu, bet pas mus licencija nėra privalomas dalykas, norint žaisti. Tu negausi licencijos, gausi minus 3 taškus. Arba negausi. Taip, arba net ir to galbūt arba negausi ir vis tiek žaisi. Bet su Dainava, na, ir šiek tiek gal net ir garbės skola. Šiaip pernai Dainava pirmoje lygoje buvo šešta. Jinai pateko į lygą paskutiniu kvietimu praktiškai. Aš taip suprantu, kad Dainava buvo kviečiama, nes pučiai būtų 9 komandos. Dėl to, kad būtų 10, taip. Ir kviečiant Dainavą dar dėjo jai baną minus 3 taškus, ta prasme. Nu, toks maždaug, ačiū vyrai, kad sutikote, bet štai jums vis tiek netitinkat mūsų tų nuostatų popierinių, tai mes jums minus 3. Ir ką mes turim finišo tiesioje, būtent tie minus 3, paaiškėjo, kad yra įkavęs. Bet čia, žinai, čia, jeigu nebūtų tų minus 3, tai visi kiti žinotų, ko reikia, nu, truputį kitaip turbūt klostytų scenarijai, nes, nu, kada tu žinai, kaip bus tada... Nu, tada ir būna nu, kitaip. Gal ir taip. O bet jeigu... čia, ta prasme, nu, gerai, o jeigu būtų tavo valia, kaip darytum? Palikti ar nepalikti? Taip. Tai aš be abejo palikčiau, nes... Mes kalbam, kad nėra pas mūsų sportinio principo. Mes apie tai tą pačią diskusiją turėjom ir praėjusioje laidoje. Gerai, galim nepalikti. Ar yra kas ateina geriau už Dainavą? Jonava. Jeigu Jonava neteina. Nu, tai tada... Tai nėra geriau. Tai nėra geriau pirmiausia dėl to, kad Alytus yra futbolo miestas. Tai yra pirmiausia dėl to, kad jis pagaliau gerina statistiką žiūrovų. Kiek ten gerina, žinai, ten nu, gerina. Kaip 500 yra vidurkis, tai tu čia gerinti nu, gerina. Bet jeigu nebūtų 500 yra maks. Nu, 500 taip. Čia mes prisiminkim, kodėl 7 klubai nutarė be galimybių pasų įleidinėti žmonės. Kad bent kažkas ateitų. Kad nu, nesupranta, kad vis tiek 500 tu neviršysi. Tas irgi tiesa. Tvarko, aš, jeigu taip jau principingai ir iki galo, gerai, aš manau, Dainava išgyventų tą sezoną pirmoje lygoje ir žiūrint tai, kokia bus pirma lyga, jinai laimėtų tą pirmą lygą. Ta prasme, realiai dabar pasitraukti pagal įstatymo raidę taip, jie turi eiti žemyn. Jonava turi eiti aukštyn. Kad ir koks fainas klubas, kad ir, pavyzdžiui, mano puikų santykiai su jų vadovu, bet nu, kažkaip taip... Galbūt netgi, sakyčiau taip, gal... Būtų šioks toks pliusas, tu galėtum iš Dainavos tos futbolo akademijos pritraukti tą jaunimą pirmoje lygoje apšaudyti, tam gal reikėtų mažiau tų legionierių, nes aš kai kurių legionierių iš vis nesuprantu. Vėlgi, matai, man asmeniškai Dainava yra stabilesnis reiškinys negu Jonava, nes aš nemėgstu tų plaukiančių klubų, kurie ateina iš velnė žino kur, kurie veikia internete velnė žino ką, tu negali žinoti. O Alytus vis tiek yra tradicija, tai yra, aš sakau, vat, žmogiškai aš norėčiau, kad liktų Dainava. Jeigu laikytis teisingumo principų, turėtų būti Jonava. Okay. Bet žinot, dėl Dainavos, iš tiesų Dainava gal ir pati galėjo pasistengti, kad išliktų, nes aš čia pasižiūrėjau pirmos rungtynės čempionate prieš Kėdainių Nevėžį. Nevėžis, kaip žinome, surinko lygiai 10 taškų, pralaimėjimas 0-2. Ir bet ten atsimenėtų tas rungtynės. Taip, tai vartininkas gauna raudoną pirmo kėlinio ir vidurį. Po to dar nesamoningai įvartį prasileidžia. Taip, bet kuriuo atveju tu negali prarasti Nevėžio 5 taškų iš 12. Aš sutinku, bet pirmi 3 taškai mes atsiminkim, kiek Dainava buvo kartu, kada ėjo su Nevėžiu žaisti rungtynės. Čia tas dalykas, žinai, kiek tu buvai kartu, tu gali būti ruoštis ir pusę metų, bet vis tiek. Nu gali, bet kai kiti žaidėjai ten prieš 2 dienas ar 3 atvažiavę, nu sunkiau yra. Nu, ir tas Nevėžis tuo metu dar nebuvo tiek iškritęs, kiek po to iškrito, nes ten, pavyzdžiui, dabar visi kalba, o bloga komplektacija, nu gal ir buvo prastesnė negu daugelio, bet ne tiek prastesnė, kad tu nuo 9 vietos ten 25 taškais atsiliktų, nu tiesiog, nu... Ne, tai žiauriai sutraukė. Dar žinai, kas yra Dainavos, pavyzdžiui, atsimenate, irgi buvo antros peros rungtynės su Vilniaus Žalgiriu. Ir... 1-2 sužaidė. Taip, bet tik pačioje pabaigoje Žalgiris sugebėjo pabėgti iš to pralaimėjimo. Bet ten galėjo Žalgiris dar ir laimėti, ten buvo labai įdomi pabaiga. Bet mes dabar taip, žinai, žiūrint atgal galime rasti kiekvienam klubui, kai jie galėjo paimti tas... Tai turbūt ir... Amžina diskusija. Galėjo būti taip, bet taip nebuvo. Taip. Futbolas toks sportas, kad galėjo būti įvairiai, bet taip nebuvo. Yra dabar galutinė lentelė, matome ir šiaip, ir tie minus 3 taškai, be abejo, irgi jie visi žinojo, kad jiems reikia daugiau taškų, jų nesurinko. Tai va, o dėl tų 12 minučių, žinot, dėl ko man gaila, nes šiaip dabar yra pasaulyje, netgi, sakyčiau, įprastas dalykas, kai tu gali stebėti vienu metu transliacijas iš visų stadionų ir tenais highlights, pavyzdžiui, per čempionų. O gal reikia paaiškinti, kodėl mes apie 12 minučių kalbam? Paaiškinti. Paaiškinti.
Dėl to, kad ten visi įvarčiai tarptų komandų, kurio žaidė skirtingose stadionuose, krito įvarčiai ir keitės situaciją, nes jeigu dabar... Įmuša Dainava, ne? Taip, jie yra aštunti. Okay. Tada įmuša Gargždai, jau Gargždai yra aštunti, ir tada įmuša Vilniaus Žalgiris į Džiugo vartus ir... Ir iš dviejų ir Dainava krenta į devintą vietą, taip. Ne, tai Dainava... Jau Dainava buvo nukritus, bet tada apsikeičia Džiugas su Gargždais. Su Dar tas įdomus variantas irgi. Gargždų Banga žaidžia su Kauno Žalgiriu, tam NFA stadione, ant dirbtinės dangos, ne ant žolės. Matei rungtynes? Mačiau highlights'us irgi, bet kas gina Kauno Žalgirio vartus? Airidas Mickevičius, Alitiškis. Ir jam, ir jisai žaidęs Dainavoje, ta prasme, jisai neseniai jis perėjo iš Dainavos, iš Žalgirio perėjo į Dainavą, iš Dainavos į Kauno Žalgirį. Nu, ir tu matai, kad realiai tai žmogus, kuriam rūpi, kuris žino, kas vyksta, kuris žino, kiek reikia taškų, kad Dainava išliktų. Ir tai matai jo emocijas, kai prasileidžia tą įvartį, kuri realiai pats ten, Rimvydas Sadauskas buvo tas žmogus, kuris pasidarė tą įvartį, aišku, smūgis neblogas gavosi pas Bangos jaunuolį, matyti karjeros smūgis. Bet vis tiek, nu, o tu Kauno Žalgiris... tiki sąmokslo teorijom šitą? Ne, aš net, čia tiesiog, jeigu Sadauskas toks lygis žaidimo, tai tada jis pasidaro. Bet čia žinai, kada tau nieko nelėmė rungtynės, o tavo varžovų įlėmė, tai nu visada prieš keletą metų, prieš porą turbūt, kai Mofė žaidė Riterius, Sūduva laimė čempiono titulą ir po tų rungtynių atvažiuoja į Vilnių žaist su Riteriais. Ir Riteriai laimi 5-1, bet tai, nu, nereikia Sūduvai parduoti rungtynių dėl to, kad jie tiek pralaimėtų. Tiesiog buvo žmonės ką tik gavę titulą ir ką tik... Nežinai, ką veikia, taip. Nuspėti galima. Žiūrėkit, ir vėl, čia aš nenoriu tokių pasiteisinimų irgi girdėti. Pati Sūduva užbaigė sezoną pas save 0-1 pralaimėdama Dainavai. Nu, neturi teisės visi čempionas pralaiminėti 9 komandai 0-1. Nepaisant to, ar Dainavai žūtbūt reikia tos pergalės. Aš tau priminsiu, kada abiem komandom reikėjo pergalės vasarą, tuomet Sūduva įsigelbėjo Marijampolėje žaisdama su ta pačia Dainava. Buvo toks dalykas. Okay. Nu, bet čia bet kuriuo atveju man tas finišas, aišku, jisai ir ne tik man palieka tam tikrų klausimų, nes jeigu jau tu žinai, kad tau tos rungtynės nieko nelėmė, tai tu tada leisk žaisti jaunimui. Taip. Kuris tikrai stengsis, bet ar Sūduva šitoj vietoj turi to jaunimo? Anot Vidmanto Murausko iš vis nieko neturi, tik tai didelį norą turėti gerą komandą kada nors. Nuostabu. Gerai, išvardinkit geriausius ir blogiausius kiekvienos A lygos komandos žaidėjus, kurie žaidėjai jūs nustebino iš geros pusės, kurie nuvylė. Aš čia šiaip uždavinys nevaikiškas, bet aš siūlau pradėti nuo 10 vietos, gerai? Nuo aš tai pasilieku savo teisę vardinti tik geriausius, nes blogiausiai ir pati žino, kad jie buvo blogiausiai, o nuo mano batono trupinimo jiem nepasidarys geriau. Bet čia, kad geriausia tai... Čia instatas gali tau pasakyti, kas daugiausiai, tai kas ne. Aš, jo, savo asmeniniai. Subjektyviai, taip. Tai kas pradeda? Bet nuo Nevėžio, gerai pradėjo. Nuo Nevėžio? Nu pradėk, aš dar pagalvosiu. Šitoje tamsos karalystėje Motiejus Burba vienintelis. Gal aš jį avansų giriu, ar ne, jam 18 metų ir gal jis netaps netgi rinktinės žaidėjų, bet mano akim tai buvo absoliučiai geriausias žaidėjas Nevėžio. Okay. Aš nežinau, ar čia Motiejus absoliučiai geriausias, aš kažkaip dėl to gal ir abejoju, bet jeigu kalbėsime taip, kas paliko geriausią įspūdį, tai taip, Motiejus Burba pritariu, o mano galva didžiausių nusivylimų Nevėžio komandoje tapo Alex Kerėme. Ir aš, čia irgi jau mano asmeninė tokia pozicija, aš Aleksą stebėjau žaidžiantį Vilniaus Vytyje, po to jis perėjo į Kauno Hegelman. Ir sezono pradžioje, būtent tos pirmos rungtynės, Nevėžyje, jis įmuša įvartį, Nevėžys laimė prieš Dainavą, ir aš žiūriu, kad jis, nu, jis tikrai gali žaisti lygoje. Aš žinau, kad jis gali žaisti lygoje, ten techninis visoks pasirinkimas pas jį tikrai labai geras. Man dėl fiziškumo buvo didžiausio bejonių, ar jisai susidoros. Nes pirmoje lygoje, nu, buvo tokių epizodų, kai atrodė... Gerai, aš noriu pasakyti, kad nepamirščiau, nes... Tai va, tai jis mane bent jau Nevėžio prasmės, paskui perėjo į Dainavą, tenais šiek tiek kitaip buvo, bet Kėdainių Nevėžio aš ir tikėjausi gerokai daugiau. Man geriausias Gėžna, nes, nu, vis tiek perėjus iš pirmos lygos į A lygą, toliau mušė pakankamai įvarčių, įvertinus, kad visa komanda mažai mušė, tai vis tiek jis jau primušė, o nusivylimas tai turbūt buvo vartininkas Malašenko, kuris praeitam sezone pirmoji lygoje, mano nuomonė, buvo
arba geriausias, arba vienas iš kokių dviejų, trijų geriausių vartininkų. Šį sezoną jis labai labai toli. O žiūrėkit, bendrai, Nevėžis. Didžiausias nusivylimas ar lygos? Ar vis dėlto jūs jau galvojate? Ne to lygmens komanda, tiesiog. Nu, bet man, ne, bet man, bandai pirmos lygos nugalėtojai ateina, supranti? Atrodo, tu iš jų tikiesi, kad jie bent jau bus kažkokie solidesni. O gal... bet žinai, yra kita medalio pusė. Atėjo ne nugalėtojai, bet kažkas atsivežė Leonardo Ribeiro, kažkas atsivežė šito Saidu Hamuličium, nu, tai tada labai, labai greit keičia situaciją. Ja, bet žinau, kad man dėl Kėdainių dar visą laiką, jie man tokie būdavo, nu, labai nemaloni žiūrėti komandą ir ypač kai žaisdavo Kėdainiuose. Tas statomas stadionas, ten tos nesibaigiančios kranai, nesibaigiančios statybos, ta aikštė tokia juoda, kamuolys juodas. Nu velnės, dabar per šį sezoną jie atsinaujino, pakeitė dangą, pasistatė tą stadioną. O kamuolys baltas buvo? Kamuolys pagaliau raudonas buvo paskutinėse rungtynėse. Nežinau kodėl, bet bet raudonas, šiaip, tai... kalbant apie juodą kamuolį, tai čia yra teisėjų neįsireikalavimo klausimas. Arba jis pajuosta ten ant nu, brano. Nu tai kiek, žinai, nu normaliai nuvalyti. Ne, nu bet kuriu atveju Kėdainiai susitvarkė infrastruktūrą, bet... Belieka palinkėti, kad pirmoje lygoje kitais metais jie nesmyktų. Sugrįžtų? Sugrįžtų, taip. Aš manau, 12 komandų vis tiek gali tilpti aukščiausioje lygoje. Aišku, tada nebus pirmos lygos čia. Tai va, bet eime toliau. Bet jeigu vat, dar truputį nukrypstant, tai nu, nebus ta pirma lyga tokia kaip šiemet. Vis tiek, aš manau, kad ekranas su ambicijom, Panerys su didelėm ambicijom. Jeigu bus pinigų, B1 su didelėm ambicijom. Tai ta pras... Ir Garliava dalės. Nu, dėl Garliavos nežinau ambicijų. Turi. Okay. Na, Dainava, Nerijau. Tai jie ten keurą lyderį turėjo visom prasmėm ir įmanom, ir neįmanom, tai yra Saidas Hamuličius ir tu čia nieko kitaip nepasakysi. Bet jis tave, prasme, kaip geriausia ar kaip nustebinusi žaidėja? Aš jo nežinojau. Tai yra, nei nustebino, nei nenustebino, nes taip, aš jo iki tol nebuvau matęs. Okei, okay, tai aš irgi pritariu Nerijui, nes nu, sunku nepritarti, kai turi tokį ryškų lyderį ir ryškį asmenybę. Iš tų, kurie nuvylė, tai nesakau, čia blogiausia ar kažkas, bet aš tikrai daugiau tikėjausi iš Renato Bonevičiaus, bent jau avansų. Ir tai jau gal net ne avansų? Jau ne avansų, turbūt, tai jau ne tiek mažai metų. Sakykime, taip. Ir dar vienas dalykas, Deividas Matulevičius, kai sužinojau, kad jisai žais Alitoje, Dainavoje, jis nėra senas, jam 30 kiek, vieneri metai. 38 ar 9. 9, turbūt taip. Aišku, po traumų, po sunkaus sezono, kaip suprantu, bet jisai per tą visą sezoną, tu matai, kad na, jisai neįgauna tos formos. Jis toks pat sunkus, jis toks pat, ne tas taranas, jau turbūt motivacijos nebėra, kur tu vis tiek dar. Šiaip, Deividas Matulevičius, mano nuomonė, yra vienas tų Lietuvos futbolininkų, kuris savo agentui turėtų statyti paminklą. Ne, Rumunijoje tiesiog yra pamušęs įvarčius. Nu, tai jis ten gerai žaidė, bet ta prasme, kiek jis turėjo visokių galimybių, nu ar tikrai jis buvo tos kartos pats geriausias žaidėjas, bet kiti kažkaip... Nu... Galėsim reitinguoti paskui 8-9 metus, bet tai, okei, okay. Jūsų. Nu, tai dėl Saido visiškai sutinku, o dėl Matulevičiaus irgi. Pataikėm. Nu, galim kažkaip žymėti lentelę. Telšių džiugas, Telšė. Nu, dabar aš pradėsiu. Gerai, Leonardo Ribeiro akivaizdu, kad pats geriausias, pats blogiausias, ar nu, ne tai, kad blogiausias, bet kaip čia dabar gražiau pasakyti, kad... Nagi. Aš asmeniškai norėjau, kad Andrius Lipskis daugiau būtų aikštėjai. Bet jisai daugumoje rungtynių dalį žaidė. Nu, bet jau daugumoje pakeitimų pasirodydavo, kur aš nežinau, ar čia galbūt jau tokia forma, bet šiaip, nu, kadangi aš jį labai gerai pažįstu, nu, aš vis tiek, aš galvau, kad jis dar yra fainas bičias. Jis labai fainas bičias, aš galvau, kad jis dar pasiruošęs būti lyderiu, bet vis tiek, nu, jis kažkada dar kalbėjom, sako, nu, nėra taip paprasta atitreniruoji vaikus, tada ateini į savo treniruotę, tada galvoji, kaip su vaikais nuvažiuoti rungtynes ir po to dar ir savo rungtynes. Tai... Dėl Ribeiro aš sutinku ir man jie tokie labiau komandiniai, aš gal dar pridėčiau ir Nasko Milevą, kuris ten prišaudė tų įvarčių, bet čia vėlgi, ne todėl, kad jis yra superpolėjas, tai yra klasikinis 9 numeris, bet todėl, kad vidurys daugelį rungtynių smagiai krūtė. Šiaip jau, man tai Telšių džiugas yra tokia mislingiausia komanda, aš gal kaip, niekaip nepatekdo man į radarą. Aš esu matęs pirmoje lygoje, kai teko dirbti su Vyčiu ir ne vienerius metus. Ir
jie tenais buvo tikrai solidus, visomis prasmami žaidėjai, be tų perteklinių legionierių ir panašiai. Ir dabar vėl A lygoje tu staiga gauni tos legionierius, kurie keičiasi ir nežinai, kuris iš jų išaus. Tai va, Nasko Miliovas, grinai dėl to, kad primušė tų įvarčių. Jisai, nu, jo realizacija buvo taip, šiaip... Jis mane, sakykime taip, nustebino iš gerosios pusės. Iš kažkokio nusivylimo, aš net nežinau, net negalėčiau labai išskirti, nebent man Rokas Stanulevičius galvoja, nes taip, šiaip iš žmogaus, kuris yra žaidęs savo ir aukštesnėme lygyje, ir užsienyje, nu, tu visada tikėsi, kad jisai truktelės komandai prie. Bet jis neblogai žaidė. Neblogai, tai aš nesakau, jis blogai žaidė, bet tiesiog aš... Norėjau daugiau. Nu, tai galbūt vat Andriaus Lipskio, kur jis irgi žaidė neblogai, buvo ir įvarčių ir visko, bet, nu, aš kaip norėjus... Bet tu pats pasakai dėl Andriaus, bet man, kai žmogus jau yra... Man jie labiau komanda negu asmenybės, tai yra ir ten, aišku, kad Ribeiro ryškiausias buvo, turbūt, Miliovas... Iki išvažiavimo. Taip, Miliovas jaučius mūšė. Taip, nu va, tai išskyrėme, gerai. Gargždų banga. Simonas Rubys, vienareikšmiškai, tai yra žmogus, kuris ateityje, ką žinau, artimiausiai ateityje gali netgi rinktinę pretenduoti. Ten nemanau, kad jis yra daug blogesnis už, tarkim, Karolį Laukžemę, ne? Ir jį šį sezoną tikrai išskirčiau. Jo labiau, kad ten traumų buvo ir labai daug traumų taip, buvo. Taip. Man tai yra tada, kai žaidė, kai tu sakai, Matlevičius neatsiskleidžia, na, tai yra čia priešingas variantas. Jis, kai žaisdavo gerai. Ok, man dėl Simono irgi bangoje nėra klausimų, irgi vienas iš tų, kurie maloniai ir pozityviai nustebino, aš tai galvoju, va, dėl... Nu, jis nėra, aišku, irgi dar nei labai jaunas, nei toksai, kuris jau sakytum, kad tenais įpranta. Mes matėme jį, kad Žalgiris buvo pasikvietę, ten neužsikabino. Žalgiryje bet tada ne jis vienas neužsikabino, tenais buvo daugiau, kurie neužsikabino ir galbūt tam buvo ir kitokių priežasčių. Bet taip, galbūt jis to vėlyvesnio brendimo, kuris išaus, tavo dabar išauna po truputį vėliau. Tai pritariu dėl Simono Urbio. Ir šiaip Simonas Urbys turbūt yra daugiausiai gražių įvarčių šiemet primušęs. Pikštelės. Įskaitant ir patį gražiausią. Patį gražiausią. Tai dar dėl to galim pasiginčyti. Dabar dėl to, kas galbūt tu tikėjaisi daugiau, bet taip nepavyko, tai Daniel Romanovski. Aš iš jo galvoju, kad jisai papildydamas bangą sezono viduryje. Vis tiek atėna iš Ukrainos čempionato, rinktinės kalibro, sakykime, ne startinės sudėties, bet vis tiek jau arti to žaidėjas. Tai ilgai buvo ir startinės sudėties. Buvo visko, taip. Ir, nežinau, toks jausmas, kad jisai iki galo savęs ir nerealizavo. Tai gal, netikiu, kad tai čia jau yra potencialo lubo, žinai, lygoje. Tikrai galbūt reikia jam irgi dar pasirengimo sezonui, galbūt reikia susižaisti, pažinti ir panašiai. Nežinau, tų subtilumų, ar jis tenais važinėja iš Vilniaus ir gyvena tenais toj vakarų pakrantėje. Bet kuriu atveju norėjusiu daugiau, na, bet komanda išliko lygoje. Ir įsimušė įvartį. Neturiu ko papildyti. Pataikyti. Nu, aš matai, aš iš tikrųjų apie Romanovskį nebuvau pagalvojęs, bet aš iš vis taip greit nežinojau, ką sakyti, kuris nuvylė. Nu, vis tiek, bet čia labai geras pastebėjimas. Na, dabar jau riteriai, tai čia tikrai gali atsiskleisti. Nu, pirmas varikė. Nu, tai didžiausias nusivylimas yra Angelis Lezama. Čia 100-0-0-0, o iš tų, kas šoko į viršų, Dominikas Barauskas. Absoliučiai tą patį norėjau sakyti, Barausko progresas mane maloniai nustebino. Tai yra žmogus, kuris užaugo iki rinktinės, žaisdamas riteriuose, kitų variantų neturiu. Taip, nu, Barauskas viskas su juo labai gerai. Aš tai Mindaugą Grigaravičių dar išskirčiau. Nes kažkaip atrodė, kad jau jo karjera riteriuose viskas ne, eina. Ne tik riteriuose, apskritai. Apskritai, taip. O žmogui 29 metai, berods, tai ta prasme, jis nėra ten 35 ar 34. Ir šį sezoną, nepaisant to, kad dažniausiai tu žiūri rungtynės, galvoji, tai kur tas Grigaravičius? Pasižiūri, vienas įvartis, antras, trečias. 12. 12 iš viso, taip. Man atrodo, 4 baudiniai, bet tai nesumažina to nuopelno. Tai bet kuriuo atveju, mano galva, tai labai solidu. Ir iš tų, tarkim, jau Lezamą aš kaip a priori atmetu, nes nu, tikrai čia riteriai tikriausiai šio, aš nelabai iš jo galbūt kažko labai tikėjus, riteriai geriau žinojo. Tai Gytis Palauskas. Tai turėjo būti lyderis. Jo, bet dėl Gyčio Palausko, pernai jisai parodė, kad jis gali žaisti, kaip jis gali žaisti. Ir aš nežinau, kas jam nutiko šiais metais, galbūt irgi ten ta konkurencija, galbūt kitokios priežastys. Norėjosi iš jo daugiau. Bet supranti konkurenciją, bet sezono pradžioje jis gaudavo minučių, nebūdavo, kad jis negaudavo. Apskritai, vat, jeigu mes kalbėtumėm apie visą riterių polimą, tai... Išimušė ką vieną? Nu, dabar nevėžiai. Nevėžiai. Tai, ta prasme,
Gytis Paulauskas 3, Lukas Kochanauskas, kai buvo 2, man atrodo, Marusičius, kai atvyko 2 ar 3 irgi. Tai ta prasme, iš 3 polėjų, nu, truputį mažoka. Tai Grigoravičius ir mušo tos įvarčius. Ir mane nustebino tas faktas, kad Aurimas nepaminėjo vardą ir pavardės Aleksandras Lepšinas. Pamiršau. Ne, nu, aš galiu pasakyti, kodėl. Dėl to, kad jis manęs nenustebino. Okay. Nu, jis, ta prasme, jis labai stabiliai auga, tai kad, jo. Gerai, dabar labiausiai nustebinusi sezono komanda, Hegelman Litauen. Aš jau už visus kalbų, nes mes priešnekėjom apie jo. Pasakysi, Nauris Petkevičius ir mes daugiau neturim apie ką kalbėti. O daugiau nebeturim ką šnekėti, iš tikrųjų, be Naurio Petkevičiaus. Nu gerai, nu, kas nuvylė, ne, aš nesugalvoju. Nesugalvoju? Ne. Ja, sunku buvo pasirinkti. Tarp tų legionierių aš nieko nenoriu rinktis, nes aš tiesų nelabai žinojau. Tai iš tų, kuriuos žinojau, Rokas Rasimavičius ir Klaudijus Upstas. Nu, pavyzdžiui, Roką Rasimavičių aš irgi Vytyje mačiau. Jis Vytyje, nes treniruodamas, atvažiuodamas tik rungtynės, jis buvo geriausias dešinys gynėjas. Aš irgi kažkaip galvojau, kad vat, pakilėsi tą, ar tiesiog grįžęs, nes buvo Stumbrė, paskui grįžo dabar su Hegelmanu į A lygą, jis čia taps stabiliu, to krašto gynėju, kuris nu, bus tos komandos vienu iš lyderių toje grandyje. Neįsitvirtino, nežinau, gal traumos, gal dar kažkas. Dėl Klaudijos Upsto, na, mačiau, kad pratęsė sutartį su juo Hegelmanai. Bet jis gerai, Klaudijos. Gerai, bet ten šeši dar geriau, ta prasme. Taip, bet ar jau čia viskas nu, yra, bet, ką jis gali? Aš, pavyzdžiui, šiemet Klaudijus Upstas, aš galiu klys, bet man atrodo, Hegelmanuose buvo pati universaliausia figūra, kur ir kairių gynėjų, ir ten dešinių saugų, ir polėjų turbūt žaidė, ir nu, labai labai daug pozicijų. Matai, aš kadangi vis tiek jau ne vieneri metai jis žaidžia tenais, tokioj, kaip ir tokioj situacijoje, kai jisai A lygos tvirtas žaidėjas, ir tu vis tikėsi, ar bus dar vienas kokybiškas žingsnis, nes tarsi viską turi. Greitis, jėga, technika, tai. Greitų, tai. Bet kažko trūksta, kažkokios žiežirbos trūksta. Aš dėl Roko Rasimavičiaus, tai aš jį šiemet labiausiai įsiminiau per U21 rungtynę su ispanais, tai ten jis labai solidžiai atrodė. Nu va, prašau. Tai sutarėm visi dėl Naurio Petkevičiaus ir... Ne, nesutarėm. Nesutarėm. Turi dar kažką? Ne. Neturi. Panevėžys. Panevėžys. Panevėžys, pradėkit, tada reikia pagalvoti. Nerijau, tu visai geriausiu šinais renki, tai tau nebus sunku. Elivelto, jis, aišku, yra Elivelto, gal dabar jau nebe formos pike, bet iš tų, kurie mano akim padarė kokybinį žingsnį į priekį, Justinas Januševskis. Ok. Gerai, tai aš irgi iš tų, kurie maloniai nustebino, tai, nu, be abejo, tai atradimas yra jaunasis vartininkas Danas Šimkevičius. Ir sezono eigoje kažkaip staiga vis dažniau pastebėdavau, čia man, kad nesuklyščiau ir nereikėtų atsiprašinėti, tai Jeffrey Sarpongas ir jo, nu, tikrai gražuolis įvartis paskutinis, bet... Tiesiog, tave stebina, kad jis gerai žaidžia? Aš kažkaip... Nieko apie jį nebuvau girdėjęs, tokio irgi, žinai, iš serijos tu... Bet jis susivieto važiavo į Lietuvą. Taip, bet aš nesidomiu kiekvieno važiuojančio žaidėjo. Atsiprašau, nebent tai būtų, kiekvienu Sarpongu. Nebent tai būtų Keisuke Honda arba Onien Anazi, dar kažkas, tai va, o kiekvienu Sarpongu nelabai, bet jis mane maloniai nustebino. Iš tų, kurie nuvylė, tai tas pats Elivelto, nes mano galva jisai šį sezoną galėjo ir turėjo būti ryškesnis lyderis. Tai kaip jis žaidė Super Taurės rungtynėse. Nu, jeigu jis bent 90% to rodytų A lygoje, tai Panevėžys tikrai nebūtų ketvirta komanda, o Elivelto būtų tas pats kaip ir Hugo Vydemonas. Mes kalbėtume, kad va štai yra du lygiaverčiai žaidėjai kovoto dėl to titulo. Tai va, Elivelto, na ir šiek tiek galbūt Eligijus Jankauskas. Nes, nežinau, žmogus nu, jau ateina... Jau 98, ar ne? Tai jau... Taip, žmogus, kuris vis parodo, kad jisai kažką turi, kaip sakoma. Jį kviečiamas į rinktinę, jisai laikomas perspektyvių, talentingų, jau tas perspektyvus talentingas turėtų pradėti žaisti ir duoti rezultatą. Šį sezoną to nebuvo. Aš tai galvoju irgi kaip Nerius dėl Justino Januševskio, nes vien dėl įmuštų įvarčių, kai gynėjas tiek primuša, nors Arūnas Klimavičius sakė, kad gynėjo užduotis yra gintis, o ne įvarčius mušt, bet vis tiek. Man asmeniškai, mes jau anksčiau kalbėjom, Justas užaugo per šios metus,
O nusivylimas turbūt ne dėl jo paties žaidimo, bet čia galbūt labiau dėl klubo sprendimo, tai yra golo pasikvietimas. Jis niekam nereikalingas buvo, vartininko turiuomenį, nes Danas Šimkevičius, jis nebuvo blogesnis vartininkas. Taip, tik klausimas, ar dar, žinai, negali turėti tik tai Dano Šimkevičiaus, galbūt irgi, nes Brojeto, kaip supratom, taip ir neatsigavo. Na, nu, čia labai, labai, labai panaši Gertmano ir Dukos situacija, kur, nu nėra geresnis Duko už Gertmano. Nu, bet bet kuriuo atveju, va, Šimkevičius pabaigoje vis tiek įrodinėjo, kad jisai galbūt irgi yra tas vertas žaidėjas to, startinės pozicijos. Top 3. Ai, nu, beje, jeigu dar apie Panevėžį, nu, mes ar paskui apie Panevėžį pakalbėsim? Paskui. Okay. Top 3. Kauno Žalgiris. Bronzinis Kauno Žalgiris. Bronzinis Kauno Žalgiris. Tai iš sugrįžusio Edvino Girdvainio norėjus truputėlį daugiau. Ar ten traumos ar ne traumos, bet kažkaip to tokio, nu, kaip rinktinė žaidėjo, tai tikrai norėjus didesnio indėlio. O geriausias, kad ir pusę sezono te žaidė, tai bet man vienareikšmiškai Gratas Irginas. Taip, Gratas su Gratu turbūt būtų irgi buvę kitaip, kaip su kitokio Livelto. Taip, kaip su kitokio Livelto, taip. Bet aš vertinsiu tuos, kurie sužaidė visą sezoną, mane iš principo taip visai nudžiugino Maiklo Tikės sugrįžimas į savo lygį. Taip, ne? Į savo lygį, taip, iš tikrųjų. Nu, Linas Pilibaitis, vyrai. Beje, va, dėl Lino Pilibaičio, tai aš dabar irgi priturim. Ta žaidėjas, kurį jau po 16 metų sezono Vilniaus Žalgirio vadovybė nurašė kaip išsisėmusi, perdegusi ir senas, jis tiek, ten jau 32 buvo. Jis vis dar žaidžia ir, ta prasme, gerai, šį sezoną tu jį matydavai, kaip jau jį naudoja tokiom trumpesnėm atkarpom. Bet jisai fantastiškai efektyvus būdavo. Jis įeina, tai kad ir trumpai atkarp, tu matai, kaip jis dega, jisai nori. Jau gal ta fizuha vadinamoji, galbūt tas jau greitis ir visa kita, ne jo kozeriai, niekad ir nebuvo, tiesą sakant. Bet jis mušė įvačius didesnį sezono dalį, gal tik tai pabaigoje šiek tiek priblėso. Tai, man, žaidė galvą. Vadinkime taip. Benes, jam vat, būtent žaidė galvą paskutinėse rungtynėse su banga, jam tie smūgiai galva, keli bent vienas būtų įkritęs, tai mes sakytume, kad Linas tikrai šios Kauno Žalgirio komandos MVP. Bet kuriuo atveju jis mano pasirinkimas, o iš tų, kurie nuvylė, aš iš tiesų labai nusivyliau Gratos Irgedo traumą, nes tokia puiki pradžia ir tu galvoji, jaunuolis pagaliau turi šansą save, nu, realizuoti kaip komandos lyderį, kaip brandų futbolininkai, įrodi, kad ten suduvojam tiesiog nepasisekė, irgi traumas, ir vėl bats, ir tu nesitikras, ar jis dar sugrįš. Koks jis sugrįš? Nu, bet kokiu atveju, jeigu sugrįš, jis, jeigu čia galėjo tiek kilti, jo kilimas bus žymiai lėtesnis. Taip, taip, taip. Na ir Rimvydas Sadauskas. Stiklinis žmogus, iš tikrųjų. Ten talentas yra ne... Vienas didžiausių Lietuvoje, turbūt. Čia per anksti pasakiau dabar, galbūt, kam aš tas irgi davim paminėjau. Rimvydas Sadauskas, irgi žmogus, kuris prieš kelerius metus jau stovėjo rinktinės ant slenkščio. Buvo taip pat kotiruojamas kaip vienas iš tų vidurio gynėjų, kurie gal na, kažkada pakeis mūsų tuos, arba bent jau stos į vietą vidurio gynyboje Lietuvos rinktinėje ir matai toks regresas per porą metų, sunku net kažką ir pasakyti pozityvaus. Tai va, vienas iš tokių, kurie labai liūdina ir nuvilia. Marijampolės Sūduva. Čia, manau, visi mes jau... Aš tai gal nustebinsiu, bet sakyčiau, kad mane taip irgi nudžiugino gal dėl naujų schemų, gal dėl naujos pozicijos Markas Beneta. Tai yra... Galvoju, aš irgi galvoju, sublizgėsiu pasakęs, kad Markas Beneta, bet... Nu, bet man labiausiai pažengęs į priekį šitoj komandai yra jis. Man tai vis tiek Abranas buvo tas, kuris, nu, kitoks žaidėjas. Su juo ir be juo buvo kitokios rungtynės. Bet irgi jis negalėjo nustebinti, nes mes... Nežinojom. Nu, tai ta prasme... Pažinti čia visus apangus, ne? Bet žinai, kai tu nieko nesitiki ir tu pamatai gerai žaidžiantį žaidėją, nu... Okei. O tikrai žmogus, iš kurio mes visi kažko tikėjomės ir daug, tai Keisuke Honda. Ir dabar esminis klausimas, tai kiek surijo Honda per tuos kelis mėnesius Marijampolės Sūduvoje? Galbūt, aš kažko nežinau, galbūt tikrai... Jis pigus, sakė, Murauskas sakė, kad jis pigus. Taip, galbūt čia ne piniguose esmė, bet galbūt. Taip, aš irgi tikėjau daugiau, iš Vandos aš tikėjau daugiau. Tai va, tai ir... Gerai, ta proga, kuri dar transporto priemonė šį sezoną žaidė lygai? Suzukis? Teisingai. Bet čia pavardė? Taip. A, super. Nu ir žinau, kad jeigu Honda, vis tiek čia toks kaip ir blikstelėjimas epizodinis, nu keli mėnesiai, taip. Semiras Kerla, aš kažkaip jau
keli metai Marijampolės Sūduvoj galvoju, velnės, ką jis ten vis veikia, ta prasme, nu... Nu, gera alga tarsi... yra, taip, bet tai tarsi... ką veikia, nu, ar tu galvoji, kad turint gerą algą, ten tave ir jis dar su... Kaip Bosnijoje jis negautų? Su neur... Manau, kad ne. Aš dabar nežinau, aišku, kai jie vasarą persirašė, ką jie persirašė, bet iki to prieš tai jo kontraktas buvo, nu... Ja, bet man atrodo, jis tiesiog yra tas žmogus, kuris dar liko iš tų 17 metų. Ar tai 5 ženklės sumos, tai nu, tikrai nėra tų klubų tiek daug pasaulį, kurie moka tas... Semirui Kerlai mokėtų, taip. Bet kuriuo atveju, toks jausmas, kad jisai yra praeities tokia liekana, ir jisai šitoj Sūduvoj, kuri... Mano galva, vis komanda apie nieką, nesuprasi, ta prasme, kokiu principu jis čia buvo komplektuojama, ko iš jos tikėjosi ir ką. Tai jis čia irgi yra kažkoks pašalaitis toks irgi. Nu, bet tu prisimeni prie sezoną, kad Murauskas sakė, kad gali ieškoti Kerlą kitos komandos. Taip, tai ir ieškojo, tai ir... Nu, ir čia ta pati situacija, man atrodo, ir su vartininku. Kardumu. Kardumu, jo. Tai va, tai... Bet kuriuo atveju, aš galvoju, nu, Sūduva, jie turi kažką daryti, kad vėl rastų savo veidą. Jie turėjo savo veidą tuos kelis metus ir tas balkaniškas, lietuviškas ir čia būrino miksas. Nu ir tai buvo labai, kad ir ar tau patinka ar nepatinka, tai buvo efektyvu ir rezultatyvu. Dabar jie nebeturi veido ir aš nežinau, ar jie iš vis turi kažkokią strategiją, kaip jie norėtų atrodyti ir žaisti. Mes praeitą savaitę kalbinom Vidmantą Murauską, kol kas nieko nesako. Kad tie atsakymai, kad dar nežinau, dar neaišku, tai... Bet žinai, iš to, ką aš girdėjau konferencijoje, toje diskusijoje apie lietuvius ir legionierius... Jis dalyvavo, taip? Taip, jis dalyvavo, jis tenais buvo vos ne pagrindinis žmogus, kuris reiškia savo nuomonę, tai jis labai daug ko nežino, jis labai daug ko nesupranta, jis labai daug ko stebėsi, jam iki tol, kol neprasidėjo kalbas apie tai, kad galbūt reikės iki 21 metų futbolininkus privalomuoju būdu leisti į startą, jis net nežinojo, kad tokie, kažkur tie futbolininkai, kas čia. Sako, nuvažiuoju tada aš pažiūrėti U21 rungtynių ar U19 ir staiga sako, nu nėra čia tų futbolininkų, ta prasme, nieko aš čia nematau, nieko čia gero, nieko jūs neišugdė treneriai. Va sako, Vilniuje paskaičiau 15 min, sako, kad vienos komandos vaikų treneriai, viena komanda vaikų laimėjo 6-0 prieš kitą vaikų komandą. Ir sako, tai ar čia jūs kalbate, kad jūs kažkokią jaunąją kartą ugdote? Ir kai taip išgirsti žmogų, kuris jau N metų... Ta komanda, kur aš sakiau, turi individualiai stiprių žaidėjų. Taip, ta, kuri nugalėjo Juventusą, jinai nugalėjo tą komandą, kuris socialinės tinkluose labai stipri. Ir... Viską galima suvesti. Taip, bet nu, negali taip žmogus tiek metų būna esantis futbole. Aš manau, kad jis viską žino, nu, kaip gali nežinot. Nu. Okay, nu, bet tai man buvo toksai nes, labai nemalonus. Nes, taip, pažiūrėjau, mes praeitą savaitę, kai kalbinom, visi atsakymai irgi nežinau, čia dar nenuspręsta, ten tik mano spėjimas, tik tas, nu kaip nežinai. Nu. Gerai, tai va, šitą iškirpsime mano... Tikrai ne, gerai. Jau ko nedrįskit. Na ir dabar auksas. Apie Žalgirio geriausią žaidėją nekalbama, ne? Tai ne, tai apie geriausią nekalbam, apie nustebinusį iš gerosios pusės. Mikoliūnas toliau stebina. Toliau stebina iš gerosios pusės. Ne, labiausiai nustebinęs turbūt Karolis Uziela, didžiausias šuolis į viršų yra. Bet kodėl, pavyzdžiui, pastebėjo, kad sezono pradžioje jisai nerodė tokio potencialo? Nu, tai potencialo. Tiesiog, tai vat, grįžkime prie Vidmanto Murausko. Ar jis žinojo, kad Karolis Uziela gali būti geras žaidėjas? Vidmantas Murauskas? Taip. Turbūt, jei kad būtų ne... matęs, jį tai būtų turbūt, žinojęs. Nu, turbūt, kad ne, nes būtų negavęs žaidimo laiko. Kai gavo žaidimo laiko, pasirodo, kad gali žaisti. Vienas, aš pamačiau Karolį Uzielą 17 metų pradžioje Turkijoje vykusioje stovykloje pirmą kartą. Jis jau tada realiai žaidė, galėjo žaisti su vyrais. Jis dar truko to tokio, dabar, kai jis turi galios tokios, jėgos, tokio vyriškumo. Bet tu tada matei, kad tai yra žaidėjas. Na, ir dabar įsivaizduokim žaidė... ne A lygą, o stiprią Europos lygą. Ir jis, jeigu matytus, kad yra potencialiai geras žaidėjas Ajaxą, paimkim. Vaikai, jis tada nebūtų žaidęs 17 ar 18? Būtum. Man sakė, aš kažkada tekstą kažkam neatsimenu, dariau apie Žalgirietį dar tuo metį. Ir Žydrūną Grudzinską klausiau, su kuriuo vaiku pabendrauti, jam turbūt buvo tuo metu 14 gal metų. Sakė Uziela, iš jo bus, sakė, va iš jo tikrai bus. Na, jeigu jau Grudzinskas taip sakė, tai aš irgi tada pasirašau. Bet aš dabar, jeigu aš neklystu, tai U17 rinktiniai sėdėdavo ant suolo. Tai visko buvo. Tai trenerių jai... pasirinkimai čia vėlgi, tai yra ne todėl, kad blogesnis, o todėl, kad treneriai tam nusprendė. Matai, kai matyt... Tuomet Justino Marazo net nebuvo toj rinktiniai. Jis dar ilgą laiką ir į U21 nebuvo kviečiamas, nes nu, tiesiog žaisdamas pirmojo lygo arba ten, kur Italijos, to Ferrara Spal jaunimo komanda. Nu, bet žinai, U17 lengviau patek, nes ten vis tiek visi žaidžia vaikų lygoj. Ok, tai dėl Uzielos aš pritariu.
kuris, nes geriausia mes žinom, bet kuris vat, pozityviai nustebino taip, ir iš tų, kurie nuvylė. Tai jeigu yra Keisuke Honda, tai yra ir Ogeni Onazė. Būtent, o kodėl? Manęs jis visiškai nenuvylė. Iš tiesų, nenuvylė? Nenuvylė. Žinok, iš tų vat, trijų Žalgirio pirkinių, kurie atėjo su skambiais vardais, tai pavyzdžiui, Mahaman Traore, kai man teko dirbti 17 metais, atėjo su 100 žaistų rungtynių Prancūzijos aukščiausioje lygoje, tenais 29 metai, traumos, bet vis tiek galvoju, nu, jeigu Nikoličius kviečiasi, perkasi, nu, ta prasme, tai jis kažką dar turi savyje. Kiek čia tai? Pusę metų, 9 rungtynės, eilė traumų ir už kiekvienas rungtynės. Ir po to supratai, kad tai dar nebuvo blogiausia žaidžia. Po 10 tūkstančių eurų atlyginimo gaunant. Taip, tai nebuvo, nes dar buvo Davidas Ngogas, kuris irgi atėjo su tokiu didžiuliu žvaigždės įvaizdžiu. Liverpoolis. Liverpoolis, taip, ir prašau. Ir užteko pralaimėti Riteriam. Ir ate. Tai Onazė, galvojau, bus kažkas panašaus. Mano manimu, jisai... Pusėtinė. Nebuvo ten kažkoks super lyderis, bet jisai... Jis kai atėjo pačioj pradžioj, vat, kada Žalgiris žaidė pirmo rato rungtynes su Riteriais, tai jo tie perdavimai tokie, kur buvo nu, labai aiški klasė ir nu, visai kito lygio žaidėjas. Bet kaip dažnai būna, tai nu, tiesiog tu neturi motivacijos čia žaisti. Kur tu rasi motivaciją? Nu, tai tau nereikia. Bet žinai, jo geriausias perdavimas yra, kai jisai išeina į Žalgirio, tada atsiveria ir dvi Uzėlai. Ir tada Uzėla pasinaudoja to šansu. Gamakovas sėdasi ant suolo, Uzėla startė ir mes turime, prašau. Bet į tarp blogiausių, negalėčiau sakyti, kad labiausiai nuvylusiu, nes aš irgi nieko nesitikėjau iš Gamakovo, bet... Jo, bet tai aš savo tą nusivylimą paliksiu Tomislavui Kišui, nes aš iš jo tikėjau. Irgi. Nepaisant to, kad 8 įvarčiai, 6 berods asistai, bet nežinau, nu, ne to tikėsi žmogaus, kuris prieš porą metų 27 įvarčius sukalė ir buvo tiesiog nužviris toksai lakstantis ant to ištai. Bet kita vertus, čia Būrinas jam rado vietą rotacijoje. Šie met laksta daug mažiau. Gal ir taip, nu, negavo. Nu, tai buvo vis tiek kažkas, kad nepasitenkinimą rodė, tai yra faktas. Nu, jeigu tu negali A lygos komandoje žaisti starto sudėti, gauni nedaug minučių, tai iš kur pas tave bus pasitenkinimas. Nu, o jeigu yra nepasitenkinimas, natūralu, kad tada viskas persideda į aikštę. Bet gal natūralu, kad tada renkasi treneris Stadičių, kurį žino, kurį pažįsta, ir kuris kažką jam vis tiek duoda tai, ko jam reikia. Rudeninis paukštis. O Kišas su Silvestru kyla nuo suolo ir, ta prasme, kai pagalvoji, velnės, nu, tu turi gerą prabangą nepakelti nuo suolo Kišą, Silvestrą tenais ir dar kokį vieną kitą jauną Lietuvos futbolininką. Nu, čia jau rečiau būdavo. Taip, nu, bet kuriuo atveju, va, tie du esminiai kozeriai dažniausiai būdavo, kad antrojo rungtynių dalyje mušė įvarčius rugsėjį spalį ir nešė taškus. Tai va, viena tema baigės, su dar kartelį primenu, kad mums padeda gyvuoti Sharp ir Cbet, ačiū jiems. Tuo metu mes galime pereiti dar trumpam prie Panevėžio komandos. Antradienį buvo paskelbta, nu, jau praeitą savaitę buvo aišku, bet šiandien oficialiai buvo paskelbta, kad Žo Martinsas grįžta į Maritimo ir tampa šio klubo prezidentu. Jo asistentas viceprezidentu. Ai, prezidentu, ne treneriu? Prezidentu. O kai mes spėliojom ar Edgaras Jankauskas ar Valdas Urbonas, tai kuo man patinka va tokie pasikalbėjimai? Žinot kuo? Nes faina kompanija. Nes... tik ne dėl to. Jokauju. Ta prasme, po to, kai žmonės pradėjo žiūrėti, aš sulaukiau 4 pranešimų apie tai, kad, nu, ne Jankauskas, o Urbonas. Aš dar Edgarui parašiau, paklausiau, ar buvo kokių kalbų, sako, ne. Tai vat, beje, Valdas Urbonas pirmadienį atšventė savo gimtadienį, tai treneris su gimtadieniu ir geros kloties. Kaip pasikeis Panevėžio žaidimas prie Valdo Urbono? Valdo Urbono futbolas yra labai lengvai prognozuojamas. Tai bus pragmatika, tai bus aiškios schemos, tai bus drausmė ir kažkokių putų fejerverkų mes neturėtume tikėtis. Ir aš galvoju, kad... Tu dirbi, tu buvai Žalgirį, kai Valdas buvo, ar ne? Trumpai, sakykime, tenais. Pagrindinė žinutė buvo tokia, kad viską darome ko paprasčiau. Tų kamolių tenais, kaip pasakydavo, pavyzdžiui, Skarbalius bandė kamolių, įžaidinėjom nuo vartininko įtraukę į vidurį.
kuo toliau, tenais aiškinasi Hebra, viduryje, viskas vyksta grandimis judėjimai. Ir esminis tikslas yra ne tai, kad tenais kažkokį kur žaidimą gražų ar dar kažką, o mušti įvartį, laimėti rungtynes arba imti taškus. Tik tai kitas dalykas, na, Valdas Urbanas, jisai kaip su tuo jaunimu, aš nežinau, na, pas jį nėra tokių sunkiai. Tai va, jam reikia gerų, jo užduominius išpildyti gebančių žaidėjų. Tai čia panašiai kaip su Čiburinu, jam gal nereikia tų, kurie būtų labai išreklamuoti, bet kurie tiktų jo žaidimui. Treneris orientuotas visiškai į rezultatą. Bet aš manau, čia geras pasirinkimas, Panevėžiui. Ta prasme, ar jiems reikėjo kažkokio flashy tokio, žinai, kažkokio prabangaus, efektingo modelio. Ne, jiems reikia tokio žmogaus, kuris per daug jisai neįsišokantis, turi savo nuomonę, tvirtą stubrą ir padarys taip. Ai, tiesa, dar kai publikavau tą žinutę, po 4 minučių sulaukiau Broniaus Vaitekūnas. Aš galvoju, Valdo Urbano galvoju. Ne. Bronius sako, taigi... Ką? Kodėl? Dar nėra nei nieks nepasirašyta, nei ką. Nu, tai ir... Ką tu sakyti, negi aš lauksiu, kol pasirašysite, ne? Aš pasakysiu, Bronius labai dažnai galvoja, kad... Visi supras, kad jis kažką pasakė. Tai aš noriu pasakyti Panevėžio vadovams, kad tarp tų 4 žmonių Broniaus Vaitekūno tikrai nebuvo. Čia, žinot, kai būdavo, kai dirbo Žalgiryje, kokia nors žinutė, pavyzdžiui, va, Nikoličius sako, pasirašinėsime sutartį čia, na, dar nepasirašėm, bet tik niekam nežodelio, kad Budraitis nesuosto. Praėna kažkiek laiko, tai Budraitis jau suodė. Ir visi tada ateina, sako, nu taip, kas čia galėtų būti? O žinai, iš tų, va, pavyzdžiui, dar nepasirašytų sutarčių... Dėl nepasirašytų sutarčių pats, nu, man pačiam buvo kiečiausias, sakykim, žinomas gandas. Į Sūduvą turėjo atvažiuoti polėjas, neatsimenu pavardės, ir jis dar net nebuvo Marijampoliai. Ir tuo metu aš jau paskelbiau, kad toks atvažiuoja. Ir kažkaip ten, man atrodo, kitą dieną Trakai tuo metu turbūt dar žaidė su Sūduva. Ir Karolis Kinkys sako, jo dar net Marijampoliai nėra, kaip sužinojai. O esmė yra ta, kad man parašė ar paskambino, aš dabar neatsimenu, iš oro uosto ir pasakė, kad atvažiuoja toks futbolininkas. Radis visur turi savo šaltinius. Taip vat. Ai, beje, mes nepaminėjom Paulius Janušausko. Paulius Janušauskas, dabar žinant, kad Valdas Urbanas ateina, tai ar nepaskubėjo Paulius su sprendimu? Aš nežinau, jam pačiam spręsti iš tikrųjų tiek traumų, tiek pauzių, aš manau, kad jis pavargo nuo nežaidimo. Tai yra, jeigu tu žaidi, yra vienai, o čia tiesiog... Kitai. Nežinau, aš negaliu pasakyti, ką jis pats galvoja, bet manau, kad tai yra tas psichologinis nuovargis. Aš vakar jam rašiau, sakau, ar galim paskambinti, jis... Pasitikslinsiu, šiandien jis visą dieną ir šiandien, tai antradienį, jis yra Anderlechto seminare, nes jis yra akademijos techninis direktorius. Ir prašau, tai prasme, tikrai nepaskubėjo. Tai čia kažkuria prasme panaši situacija su Tadu Simaičiu, kur tu supranti, kad jau tu žaidė lygoje, turbūt dar ir žaisi kažkiek metų tam lygį, nes tu atitinki tą lygį, bet jeigu yra šansas... eiti į viršų, kur galėsi ne iki 35 metų, jeigu tau seksis iki 50 ir daugiau, tu tiesiog dedi tą žingsnį. Bet žiūrėkit, labai gražu vis tiek. Išėjo 17 minučių, pelnė įvartį. Fantastika, ar ne? Taip. Išėjo iš ties kaip nugalėtojas ir panašiai. Matėt, kokį jam koridorių padarė? Taip, aš galvoju, ar čia neperlenkta lasda, bet manau, iš tiesų galbūt nusipelnė. Bet to Andrius Kerlas su jogi dirbęs yra ir jisai puikiai žino, matyt, irgi buvo paties Andriaus irgi toksai pasiūlymas arba nu, sutikimas, kad tai būtų toks koridorius. Paulius nusipelnė, nepaisant to, kad kai jisai žaidė Žalgiryje, tai visi irgi stebėdavosi. Bet kaip žmogus atrodo, nieko neturi realiai, nu, nieko ypatingo neišsiskiria ir įvarčius pelno. Ir žinai, kas man labiausiai nustebinęs Pauliaus karjeros momentas. Na. Iš Sūduvos, kur galėjai toliau tęsti karjerą, perėjimas į pirmojus lygos Panevėžį. Bet tam buvo jo geriausias sezonas, galbūt, tam pirmojų lygoje. Bet tai pirmojų lygoje, čia nugalėtojas. Aišku, ir nugalėtojas, ir gyveni namie. Aš jeigu teisingai atsimenu, jis namą gal statęs, kad jam tiesiog paprasčiau buvo, o nu, tokie yra mūsų šalies futbolininkų galvos skausmai. Taip, nu ir pasidžiaukime tiek, gražiai pasibaigė viskas. Taip. Jo, gerai. Einam prie dar vienos temos, prie svarbaus įvykio, man atrodo, Vilniaus miesto savivaldybės pinigų paskirstimo.
daugelis, nebejoju, Žalgirį palaikančių galvoja, nu dabar čia bus. Nu, kažkuria prasme. Dabar jau varysi, bus, jau dabar varysi. Kažkuria prasme bus. Bet... Nu, Evaldai, čia tu daug dėmesio skiriai tai temai. Jo, bet iš karto reikia tada pripažinti, kad šį sezoną aš dirbau Moterų futbolo akademiją Žalgirį struktūroje. Ten toks darbas vis tiek rašinėjo apie rungtynės, teikiau tą, vadinkim, komunikacinį paslaugų paketą. Ir man kas užkliuvo? Sporto pinigų dalybomis aš domiuosiu, va, kai jie buvo pradėti dalintis nuo pat žurnalistinio darbo pradžios. Čia labai viskas nesudėtinga. Nuo mūsų eros pradžios. 13 metais savivaldybė nusprendė, kad reikia paremti profesionalius klubus, tarkim Žalgirį, Rytą ir Kibirkštį, tapo jų dalininkė ir skirdavo tenais tos 1 100 000 ir panašiai, dalindavo trim klubom. Nuo 15 metų berods tenais jau dalina keturiems, nes į priėmė dar į dalininkus, tapo dalininkė vyrų rankinio komandos Šviesa. Ir vienu momentu toks įvyksta lūžės toje dalyboje, vadinkim, kad keturi sako, nu kodėl tai keturiems, tai duokit visiems, kurie aukštą meistriškumo siekia, kurie dirba profesionaliai, kurie žaidžia aukščiausios lygos. Aš pertrauksiu lygos. Gerai, kaip tu nerijau manai, ar keturi yra normalu, ar turi būti visiems dalinami pinigai? Aš tai manau, kad situacijos lankstumas šiuo atveju yra svarbiausias. Tu žiūri, kas ką daro, nes man tarkim, man tai yra visiška abrakadabra tie dalyjami balai už kažką. Aš šitų dalykų tiesiog nesuprantu ir ten nevaldas tų povandeninių srovių žino daugiau. Tu pratęs, aš atsiprašau, aš tai tiesiog, kad nepamiršiau klausimą. Tai va, tai nuo 19 metų dabar dalyjama 3 metam, 19, 20, 21 buvo tas praėjęs ciklas. Kai jau dalino ne tik tai keturiems, aišku, liūto dalis yra keturiems vis tiek. Tie keturi pagrindiniai gauna daugiausiai, na, bet kad dar būtų šiek tiek tokia, vadinkime, demokratija ir konkursas, dar 8 klubai taip pat gavo tenais po 150 000 ir mažiau ten tų pinigėlių. 3 metam. Šį kartą, na, konkurso sąlygos kažkaip tai pradeda plaukti, pradeda tarsi neprofesionalus klubas, neprofesionalus tie, vadinkime, tikslai, bet kažkoks projektas, kuriuo tu gali siekti profesionalumą. Ir norinčių to siekti jau yra 39, finansavimą gauna 19 projektų, finansų tokia krepšyje yra 10 500 000 3 metam. Ir vėl, aišku, liūto dalis yra Rytas, gaunantis virš 4 milijonų, Žalgiris 3 milijonai su biškučiu, Kibirkštis ir Šviesa rankinis, štai 4. Nu vis tiek, tu matai, kad pagrinde 84% berods sumos yra 4 klubams, tada visi kiti laukia savo eilėje. Ir pagrindinis kriterijus, pagal kurį dalinama, yra tai, kad tu savo sporto šakoje esi geriausias. Tarkim, va, Žalgiris ir Riteriai, jie yra Lietuvos futbole žaidžia aukščiausioje lygoje. Natūralu, kad abi komandos pateikė savo tuos projektus, pasiūlymus, laimi Žalgiris. Aš dabar... Kuris tarsi, gerai, viskas su juo tvarko, nes jisai yra, užima, rodo geresnius sportinius rezultatus per pastarąjį 3-4 metų. Aš dabar tokį hipotetinį užduosiu. Jeigu pasakysiu, kad maksimaliai galima ten surinkti 50 Taip. Balų. Jeigu Riteriai surinktų 50 balų, kiek šitoje vietoje surinktų Žalgiris? Riteriai negalėtų surinkti 50 balų, nes sportinis kriterijus yra 10 balų iš 50. Ir jeigu tu nesi prizininkas, čempionas, tai tavo balų okay, vis tiek bus mažesnė. Tai... Gerai, kitas klausimas. Ar įsivaizduojat tokį scenarijų Belgrade, kur pasako, vieną klubą mes remsim? Cervena Zvezda. Arba Partizan. Aš vis neįsivaizduoju, pavyzdžiui, kaip galėtų savivaldybė... Na, ministras mirė. Ta pačia akimirka. Ne, nu, Serbijoje sunku labai kalbėti apie tą privataus, profesionalaus, žinai, rėmimą sporto. Kita vertus, jeigu savivaldybė tampa dalininkė, tai jinai įsipareigoja remti, ne? Bet jinai tapo dalininkė 4 komandų, 4 klubų realiai. Ir tada buvo aišku, kodėl remia tuos. Dabar aš nelabai suprantu, apsitai, ką ta parama reiškia, nes dar yra sporto projektų rėmimo programa. Tu dar, Evaldai, nepriejai prie MFA Žalgirio, kur iš esmės, aš manau, jų tas sprendimas paremti Narbuto FK Vilnių, o ne MFA Žalgirį, šitoj vietoj yra savotiškas duobės kasimas į savo, nes tada, ką Nerijus sakė, kad tada iš vis nieks nebeaišku yra. Tai va, tai... Kol anksčiau Žalgiris yra stipresnis už Riterius, nu, tu kaip ir turi tą padaryti. Nors... Viskas, ne, viskas, ir dabar viskas būtų labai logiška. Žalgiris gauna finansavimą, nes pasitarkim sportiniai rezultatai yra geresni negu pas Riterius. Ne? Ir vėl... keliais balais pralenkia. Visa kita, tarkim, atitinka, bet keliais balais pagal tai gauna daugiau.
Rytas, nu, neturi iš vis konkurentų, gauna. Kibirkštis Vilniuje neturi konkurentų, gauna. Šviesa geriau atrodo, geresni rezultatai negu Vilniaus rankinio klubas, gauna tą finansavimą. Ir taip žiūri, žiūri visur, tarsi regbį jie taip pat atitinka. Ateina moterų futbolo skirstim, ta kryptis ir finansavimą gauna prieš 3 metus Petro Narbuto sukurtas... Ne 2019? 19 metais. Prieš 2 metus? Ne, tai 3, 19 metų pradžioje. 19, 20, 21. Okay. Įkurtas futbolo klubas Vilnius. Tai pavadinimas geras, aišku, gal vėl vien štai būtų galima skirti. Kuris, originalus. Kuris pretenduoja į paramą aukšto meistriškumo moterų futbolo komandai, kuri įkurta prieš 2 metus ir tik taip šį sezoną, vat šiais metais, startavo aukščiausioje lygoje. Užėmė 5 vietą. Pergalių, pasiekimų, titulų nieko nėra. MFA Žalgiris 9 sezonas, pastarieji 2 metai buvo antra vieta aukščiausioje lygoje, nusileidė tai Gintrai. Laimi visas mergaičių jaunimo tenais kategorijose, laimi pirmą lygą su dublerėmis, sportinis kriterijus, nu, visą galvą geriau už Vilnių. Ir vis tiek, bendroje sumoje, 36 balai ekspertinis vertinimas Vilnius, 35 Žalgiris. Skaitai ekspertų išvadą, nes tu negali gauti viso projekto, skaitai ekspertų išvadą, tenais Vilnius yra kritikuojamas už tai, kad neaiški programa, neaišku, kam bus skirti pinigai, jaunas klubas. Vienintelis jų pliusas yra, kad jie arba kažkas iš jų, jie įsipareigoja skirti tokią pačią sumą paramai, kaip ir Vilniaus savivaldybė. Tai jeigu savivaldybė skiria 220 tūkstančių, tai Petras Narbutas taip pat skirs 220 tūkstančių. Bet man čia irgi labai įdomus toks dalykas. Aš kaip suprantu, Vilniaus Žalgiris irgi tą patį įsipareigoja, ar ne? Ne. Neįsipareigoja. Tiesiog vienintelis prašymas kiteris yra toksai. Aš apibyriu Vilniaus Žalgirį. Taip, tai tu negali gauti, tarkim, tu nori gauti milijoną, bet tu galbūt gausi milijoną, jeigu dar 200 tūkstančių duosi savo. Darykim prielaidą, kad neduosiu to 200 tūkstančių. Tu nepraeinikai, nu, tai aš pasakau, kad aš duosiu, bet gal mano situacija pablogėja per metus laiko. Aišku, yra kontrolė, yra ataskaitos, galbūt tada tau po 3 metų sakys, kad atsiprašau, bet jūs... Riteriai pasiims tos pinigus. Bet čia labai didžiulė abejonė. Pabandam Valdui Benkunskui paskambinti. Pabandykit. Nu, jūs, čia, tu kalbėk, Valdas Benkunskas yra žmogus, kuris Vilniaus savivaldybėje atsakingas už sporto vystymą. Jis yra politikas. Jis, kaip ir pats sakė, jisai sprendimų dėl to finansavimo skirimo nepriima. Kas priima sprendimą dėl finansavimo? Tai tegul pasako. Yra ekspertų grupė, kurie vertina projektus, skiria ekspertinius vertinimus ir balus. Galiausiai susirenka sporto skyriaus surinkta specialistų grupė, kurie tarėsi, kalbasi, skaito tuos, vadinkime, įvertinimus ir tada priima sprendimą. Ir galiausiai tu vis tiek nežinai, jie priima sprendimą, kokias pinigų sumas dalinti, nes niekas nežino, kaip ten bus. Mano nuomonė yra paprasta. Būtų padalinę po lygiai MFA Žalgiriui ir FK Vilniui, būtų Žalgiriui vyrų davę 900 tūkstančių, riteriam 100 tūkstančių, visi būtų patenkinti. Bet sprendimas yra tik tai viena, tos sporto šakos geriausia kluba ir komanda. Sveiki. Sveiki. Pone Benkunskai, Aurimas Budraitis, Nerijus Kesminas ir Evaldas Gelumbauskas, norim trumpai šnektelt. Aš nesu ne ponas Benkunskai. O, nesakykit, tik nesakykit, kad iš taksi. Kaip? Nesakykit, kad iš taksi esat. Ne, esu ne taksi ir ne apsauga, bet ir ne Benkunskas. Gaila, atsiprašau. Kaip sekas, sakai? Nu, nu, nepasisekė su šitų skambučių. O reikėjo paklausti, kas galbūt me dar papildė. Akivaizdu, kad kažkas vis tiek. Nu, palauk. Telefonų sąrašą. Ne Benkunskas, akivaizdu. Nes nu, tai, jeigu paskambink. Adomas Bužinskas. Tai gerai labai, Bužinskas irgi tinka. Dabar tu paskambink. Bužinskui? Jo. Tai palauk, tu skambinai Bužinskui? Tai, jo. Ne, Bužinskas... Turi numerį? Bužinskas mums netinka pagal tai. Netinka? Ne, reikia skambinti Benkunskui. Turi numerį? Turi Benkunską. Tai kodėl iškart neskambinai? Ai, parašė, kad Evaldas turi Benkunsko numerį. Kas parašė? Nesvarbu. Bužinskas. Aš galvojau, kad Benkunsko numeris. Jau garsiakalbį iš karto. Skambutis. O kodėl Bužinskas netinka? Adomas Bužinskas labiau yra komunalinės srities darbuotojas, atsakingas už komunalinį ir sportą šiek tiek. Jie abu, kai labai greit buvo... Nusiėmė savo tagus. Ok. Labai gerai. Pietų pertrauka šiaip savivaldybė šiuo metu, tai nebūtinai, kad mums pavyks pasikalbėti. Gerai, tai bandyk Svajūnai paskambinti. Ok. Su mumis Svajūnas Stravinskas, MFA Žalgirio steigėjas. Sveiki, Svajūnai. Sveiki.
Pirmiausia, apie tai, kaip sureagavot, kai sužinojot situaciją dėl Vilniaus savivaldybės sprendimo. Kaip sureagavom, buvom iš tikrųjų nemaloniai nustebinti. Sunku iš tikrųjų patikėti, kad negavom visgi tos paramos. Ir net ir dabar šiandien, va, dabar visiškai neseniai dar perskaičiau vertintų išvadas ir nu, man asmeniškai susidaro toks įspūdis, kad vertintojai įvertino paraiškas, kad balus susumavo kažkas tai kitas ir paskelbė laimėtus. Tai jūs žinot, už ką tie balai skirti ir už ką neskirti, ar ne? Taip, žinom, buvo sporto projektų vertimo kriterijai, ten didžiausias balas buvo skiriamas sportinius rezultatus per paskutinius 4 metus. Kiek aš prisimenu, didžiausia balų suma buvo 10. Po to, kas didžiulis akcentas buvo skiriamas jaunimo ugdymo programa, kur galima buvo surinkti maksimaliai 8 balus. Tai vat pagal vertintų išvadas susidaro toks įspūdis, kad gauna paramą klubas tas, tai yra futbolo klubas Vilnius, tas, kuris net neišryškina paraiškoje merginų futbolininkų akcentų, nors paraiškėjas pretenduoja į paramą moterų klubams. Ir dar kas keisčiau vertintų išvadoje, kad pačioj pabaigoje gauna klubas tas, kuris turi tik realias galimybės su didesniu ir stabiliu finansavimu tobulėti. O klubas tas, kuris jau 9 metus, tai yra moterų futbolo akademijos Žalgiris, demonstruoja stabilią veiklą, yra aukštus sportinius rezultatus, paramos negauna. Turi nerių klausimą? Ne, Valdas turi. Aš turiu klausimą. Labadiena, Svajūnai. Čia, aš jau prisidaviau, kad esu susijęs su MFA Žalgiriu, bet esu taip pat ir eilę metų stebintis tą pinigų dalybą ir stebintis iš objektyvių žurnalistų pozicijų. Tai ne pirmą kartą negauna to finansavimą. Taigi buvo ir prieš 3 metus, kai taip pat skirstant paramą MFA Žalgiris, tuo metu vienintelė ir bet kuriuo atveju vis tiek geriausia moterų futbolo komanda Vilniuje taip pat negavo finansavimą. Tai gal čia yra kažkokie povandeninės kažkokios srovės? Gal tiesiog esat neparankus savivaldybė, gal neturite, kaip pasakyti, stogo savivaldybėje? Nu, iš tikrųjų, domėjusi dėl šito konkurso, tai, nu, nežinau, sunku patikėti, kad iš tikrųjų, nu, aišku, gandų viskas lygyje, kad šitą paramą nusprendė Vilniaus miesto mero Šimašius Remigijos ir mero pavaduotojas Benkunskas, Valdis. Tai kiek tos teisybės sunku iš tikrųjų pasakyti. Turite omeny paramą skirti Vilniui, būtent konkrečiai, vat. Taip. Visiškai teisingai. Gerai, na, bet kuriuo atveju paramos negaunate. Tai gandas. Taip, gandas, na, aš įtariu, kad niekas nepasakys, kad taip mes nusprendėme, nes Petras Narbutas yra labai rimtas verslininkas ir jisai investuos. Grupiokas, kursiokas gal dar savo laiku. Ir jis tikrai investuos daug pinigų į Vilniaus miesto futbolo infrastruktūrą. Bet, gerai, Svajūnai, pinigų negavote. Prieš tai, prieš 3 metus, po to, kai negavot paramos, MFA Žalgiris nežaidė A lygoje. Ar dabar apskritai yra kažkokių, nežinau, pavojų, kad galbūt, o galbūt čia yra konkurencinė kova? Vilnius gauna, jūs negaunate. Iš tikrųjų, pavojų yra tam tikrų. Iš tikrųjų, tikrai neslėpsiu, šokiravo man tas Vilniaus miesto savivaldybės sprendimas neskirti paramos, nes iš tikrųjų, komplektacijos darbai kitam sezonui, tai yra 22 metams, pas mus prasidėjo prieš gerą kokį pusmetį, todėl kad pakankamai anksti šiais metais Lietuvos moterų A lygos čempionate užsitikrinom vicečempionų titulą ir jau galvojom apie 22 metus ir tikslas buvo, tikrai neslėpsiu, tikslas buvo tapti čempionais, pakovoti dėl pirmos antros vietos. Ir mes ir praeitais metais, 20 metais, iš tikrųjų, skaičiavom, kiek reikėtų papildomai biudžeto, kad konkuruoti su Gintra. Tai, nu, tie skaičiai, nežinau, dideli, maži, mums trūko apie 50 tūkstančių eurų tam, kad 20-21 metais kovoti dėl pirmos antros vietos. Gerai, ar bus daromi kažkokie žingsniai toliau, ar tiesiog nuleisit rankas? Ne, tikrai nenuleisim rankų, iš tikrųjų davėm šitą visą situaciją įvertinti teisininkams, jų
išvada tokia, kad nu, reikia sprendimą skųsti. Tai bus skundžiamas, ar ne? Teisingumą vykdo teismai, tai aš manau, kad tas teisingumas bus įvykdytas anksčiau ir vėliau. Nu bet, gerai, dar vienas dalykas. O jeigu truks visą tai, kiek pas mus teismai trunka 3-5 metus, o reikia galvoti apie 2-22 metus? Mūsų iš tikrųjų akademijos stiprybė yra jų stiprus jaunimo brandulys. Tai bet kuriuo atveju labai tikiu, kad iš tikrųjų pavyks surinkti šiais metais ne pesimistinį biudžetą, optimistinį ir statyti komandą Lietuvos moterų A lygos čempionate. Bet dėja, iš tikrųjų, reiktų pripažinti, kad be Vilniaus miesto savivaldybės paramos nu, pakankamai sudėtinga bus kovoti dėl čempionų titulo. Ačiū, Svajūnai. Nu, ar yra dar ką pridurti? Aš tik pridursiu, kad na, iš tiesų nelogiška. Bet kuriuo atveju, peržiūrim visus. Čia net ar dirbi, ar nedirbi. Aš suprantu, kad dabar atsiras ypač, sakykime, FK Vilniaus atstovų, kur sakys, va, dirba dėl to palaiko. Nu, tu nerijau nedirbi, ar tau logiška atrodo? Atvirai sakyk. Man savivaldybė sakė, kad 2009 garantuotai stovės nacionalinis stadionas. O paskui dar ir Žalgirio stadioną persatys. Ne, bet kuriuo atveju, žiūrėkit, visur yra tam tikra logika sprendimuose. Ir tu tikiesi, kad tos logikos bus laikomas. Kai jos nesilaikoma bent viename sprendime, iš karto kyla abejonė dėl to, ar tikrai visi kiti projektai, kurie buvo atmesti, nes, tarkim, tenais yra dvi kategorijos atmestų projektų. Arba tu nusileidi kažkuriam sporto šakoje, kažkuriam geresniam projektui. Kur man atrodo absoliučiai nelogiškas kriterijus. Arba tu tiesiog netitinki, kažkur yra tas minimalus pereinamasis balas, tarkim, na, va, yra 3 balai duodami už viešinimą, o tau ekspertas skiria 1 balą ir tu toliau gali surinti 10, 100. Jeigu tas balas yra nepereinamas, viskas, tu iškrenti, tau iškrenta. Ir tokių projektų buvo 13, kurie nepatenkino to, vadinkim, minimalaus balo. Ir net jie surenka daugiau taškų, negu tie, kurie gavo finansavimą, bet soliukas tu nepraėjai. Man labai patiko Daliaus Matvėjevo komentaras, kur jis bandė MFA Žalgirio situaciją palyginti su kibirkštim. Prasme, net nėra ką lyginti. Aišku, kibirkštis tapo čempionė. Nu, po pusėtų metų. Jie neturi jaunimo struktūros. Jie neturi jokios klubinės struktūros, išskyrus moterų komandą. Bet jie yra dabar Vilniaus ryto dalis. Ir aš tiesiog matau taip, Andrius Čerškus yra labai iniciatyvus jaunuolis, sostinės krepšinio mokyklos steigėjas. Ir ryto dabar vienas iš tų vadovų. Ir savivaldybė jis turi stiprius ryšius. Jie su Petru Narbutu yra įkūrę tą neformalaus švietimo organizacijų asociacija, tenais ir kovoja su savivaldybe, ir draugauja, ir aš čia tiesiog žiūriu tokią labai, labai negerą pėtsaką, kad mano manimu tai ir galėjo būti tokių privačių ir viešų interesų susipainėjimas. Nu, būtų labai keista, jeigu būtų kitaip. Aš tai prisiminiau Lino Kunigėlio seną citatą, kai sakė apie gimnastiką, berods kalbėdamas, ar apie dailųjį čiuožimą, apie kažką, kad sakė, durnas sportas buvo sėdi salėje 2000 žmonių, o kas vyksta, supranta, tik 6 teisėjai. Tai va, čia, tai čia, o čia dar ir pinigai. Tai čia supranta tie, kurie 3, kurie pasako sprendimą ir sutarė tarpusavį. Na, bet kuriuo atveju, aš kaip supratau iš Svajūno, bus bandoma teisinių būdų. Gaila, nepaklausėm apie kokią konkurencijos tarybą, ar, nu, ar čia tie dalykai. Bet aš atvirai pasakius, nėra tokio precedento iki šiol, kad kažkam kažkur bet tai būtų dėl to, pavykę įrodyti. Bet dėl to, kad niekas niekada neskundė. Tai, pavyzdžiui, va, vyrų tinklinio geriausia miesto komanda Flamingo Voliai prieš 3 metus eilinį kartą negavo finansavimo, apskritai niekam neskyrė iš tinklinio. Ir išsiformavo, išsiskirsti ir nebėra Vilniuje tinklinio komandos. Vyrų. O dabar įsivaizduokim, gautų ten, kad ir kokį 30-40 tūkstančių būtų pretendenti į čempiono titulą. Taip, ir toliau savo. Gerai, mes keliamės prie kitos rubrikos, nes mes, kaip įprasta, labai lietai kažkur keliamės. Rubrika Žaidėjų balsas, Sportas LT ir Sveiks Valio rubrika. Nu, pagal viską pasakysiu, turėjom čia bandyti nustebinti Naurį Petkevičių, kad jis mes tapo... Mes turėjom nustebinti. Nu, aš norėjau jūsų paklausti, kas taps, bet... Nu, nepavyko tai padaryti, bet taip, Nauris, mes kalbėjom, kad Nauris ir Karolis Uziela yra du tokie ryškiausi, kaip manot, kodėl žaidėjai pakankamai stipriai, tuoj pasakysiu, skaičius pakankamai stipriai aplenkė Karolį. Nu, nerijau, sakyk dabar, kodėl. Naurio sezonas gal stabilesnis, tai yra Karolis turėjo tų traumų, ten nesakau, kad bangavo, kai žaidė gerai.
mažiau žaidybinio laiko, na, Auris Petkevičius taip stabiliai visą sezoną primušė tų įvarčių ir manau, kad pagrindinis argumentas, aš negaliu lysti žaidėjų galvus, bet manau, kad pagrindinis argumentas toks turėtų būti. Gali būti, iš tikrųjų, nu, sezono pradžioj, bent dalį sezono, Karolis Uzėla buvo šešėlį, tų pačių jau minėtų Onazio ir Gamakovo, Nauris to pačiu, tuo metu jis man regis... Nu, jis pradžioj irgi buvo tokiam šešėlį, jis, priminsiu, pirmas turas raudona kortelė už smūgį, trejos rungtynės diskvalifikacija, po to Andrius Karla jo neleido į startą sudėti dar kažkiek turų. Tai taip, pirmas ratas jam buvo baisus. Bet vis tiek, visi mato geriausiai tuos, kurie mušo įvarčius. Taip, taip. Karolis įmušė penkis. Gerai, atrodo, aš jūs nustebinsiu, kad antroje vietoje ne Karolis Uzėla. Taip, Nauris Petkevičius, 25 balsai arba 31%, 81 iš viso A lygos žaidėjas dalyvavo šituose rinkimuose. Antroje vietoje Ignas Plūkas, Hegelman Litauen. A čia gal kokia Hegelman Litauen diaspora dalyvavo šituose rinkimuose? Nu gal jie daugiau, aš nežinau, 15 balsų, 18%, trečias Karolis Uzėla, 11 balsų, 14% ir ketvirtas Linas Pilibaitis, 10 balsų, 12%. O jau Saulis Mikoliūnas pagal šitą nebepraeina į... Nu, nepraėjo. Pabandom Nauriui paskambint, bijau, kad Karoliui Uzėlai davo ne... Sekės šiaips. Ir Karolis Uzėlai būtų neblogai. Alo. Sveiki, Naurė. Labdiena. Aurimas Budraitis, Nerijus Kesminas, Evaldas Galumbauskas. Malonu, malonu. Nu, nežinau, ar matei, bet Sportas LT ir Sveiks Valio rubrikoj šitam žaidėjų balse tapai geriausių lietuvių A lygoje. Kaip pats vertini tą laimėjimą? Nu, kažkaip netikėta buvo. Vakar vakare pamačiau. Kadangi 12 valandą įkelta. Kažkur jo, tokią valandą pamačiau, tai iš tikrųjų labai nustebau, nes realiai net nesitikėjau. Galvau, kažkas gal iš vyresnių žaidėjų taps, tai net nebuvo kažkokios minties, kad čia galiu tapti, aišku. Labai malonu, kad visi žaidėjai A lygoje taip subalsavo ir įvertino, tai labai smagu. Mhm. Nauri, 16 įvarčių šį sezoną, ar manai, kad tai yra tavo proveržio metai ir toliau kilsi taip kaip atsispyrė dabar nuo to tramplino? Nu, geras klausimas, aišku, daug ką davė treneriai, tai kaip Sterla, kaip Velička, tai aišku, nežinau, kur tęsiu karjerą po šito sezono. Tai žiūrėsim, kaip bus, ta prasme, nes čia kaip ir nuo manęs priklauso, bet ir nuo trenerių, pavyzdžiui, kur išvažiuosiu, gal nepatiks jam mano žaidimo stilius, gal sėdėsiu ant suolo, tai jeigu gausiu savo šansą, tai stengsiu įrodyti, kaip įrodžiau šį sezoną. O jau yra kažkokių tų pretendentų, kur gali išvykti? Jo, tai jau kaip ir buvo minėta per podcastą, jeigu stebėjo, tai... Stebėjo. Kaip ir, jo, tai kas ten buvo paminėta, tai tas pats ir yra, tai nežinau, dabar vailsėtėsi, nes norisi biškį pailsėti, nes tiek psichologiškai pavargęs ir fiziškai jaučiasi nuovargis, tai truputėlį atitrūk keliom dienom nuo futbolo, po to žiūrėsiu, kur reikės tęs karjerą toliau. Gerai, grįžkime į pačią sezono pradžią, jau Evaldas nerimsta su klausimu, bet aš dar vieną užduosiu prieš tai. Sezono pradžia, pirmos rungtynės, toks nu, vaikiškas veiksmas, raudona kortelė, trejų rungtynių diskvalifikacija, po to kelios rungtynės ant suolo rungtynių pradžioj. Kaip tada jauteis ir kaip tada galėjai įsivaizduoti, kad po tokio pirmo pakankamai blankaus rato taip šausi viršų? Tai tiesiog buvo darbas su savimi, nes kai tu žaidi futbolą, tai nereikia vien dirbti sporto salėje ten ar technikos elementus gerinti, reikia dirbti ir ties savimi, kad reikia kontroliuoti, o pirmos varžybos tiesiog perdėgau, nežinau, labai norėjau kažką įrodyti gal ir patys telšių žaidėjai mane išprovokavo, o kadangi aš toks kaštakošis lengvas esu, tai kaip ir matėm, išprovokavo, nesąmonę padariau, tai pamoka visam gyvenimui, tai ir nuo tos dienos stengiausi dirbti ties savim, ties savo galva, kad daugiau tokių momentų nebebūtų. Tai kaip matės ir viso sezono metu tiesiog stengiausi nekalbėti teisėjais ir būti savim.
Nauri, čia toks klausimas, kuris galimas, nu, keli tokie paprasti atsakymai, tačiau tikiuosi, nu, sąžiningo atsakymo. Ar proveržio sezonas ir buvo daug kalbų apie tai, kad galbūt esi vertas kvietimo ir nacionalinę rinktinį, bet to kvietimo nesulaukiai. Ar pats galvoji, kad jau šiais metais galėjai, turėjai bent jau paragauti to skonio, nebūtinai rungtynių, bet bent jau buvimo nacionalinėje? Jo. Tai va, kaip sakėt pradžioje, kai gavau tą raudoną kortelę, tai tada nuo to momento buvau palaidojęs tą mintį, bet kai pradėjau tiesiog mušti įvarčius, pradėjo sėktis man, pradėjo sėktis komandai, tai buvau tikrai patikėjęs, kad blemba, gal iš tikrųjų čia esu vertas ir gal tikrai atkreips dėmesį treneriai ir pakvies į rinktinę. Aišku, buvo truputėlį liūdna, bet jeigu aš tiesom lydėsiu, tai tada nieko ir nerodysiu, tai tiesiog dirb toliau reikėjo ir viskas. Aišku, truputėlį gaila, bet ką padaryti, čia trenerių pasirinkimas. Yra, viskas. Na, super. Gerai, super. Ačiū Nauri. Ačiū Nauri. Ačiū jums, visą laimingai. Visą. Tai dar kartelį žaidėjų balsas. Vieną, kaip čia dabar tiksliai išsireiškti, ar pastebėjot, kad tarp mano keturių įvardintų geriausių A lygos žaidėjų nei vieno nebuvo rinktinėje? Nauris Petkevič, Ignas Plukas buvo. Buvo, nu va, prašau. Neteisingai pastebėjot. Uzėlą palauk, kad nebuvo kviečiamas bent jau kažkur į stovyklėlį? Stovyklėlį buvo. Bet jo, dėl Naurio tikrai yra klausimas. Mes jau tada gvildenom tą pasirinkimą Armandas Pučys ir Nauris Petkevičius. Na, treneriai renkasi, nežino mes jų tau visų, kas lemia tą sprendimą, bet aš dabar galvoju, pasikalbėjau su Nauriu, aš manau, kad... Man Petkevičius šiemet buvo rinktinės verto žaidėjas. Jis, jeigu viskas va, taip okei, jeigu su galva kaip sakė, dabar susitvarkė ir jis nu, žino, nebent, ko nori. Jeigu neišvažiuosi į Iraną, man atrodo, ten Lukas Gintautas apie Iraną kalbėjo. Okay, aš painiu, arba kai kažkuris Saidas Gamuličius ir Nauris, vienas į Iraną, kitas į Ekvadorą. Buvo pasiūlymą. Klausykit, čia tokie dalykai. Nu, okei. Okay. Tai ką mes dar turime? Jo, mes turim... Kas yra Ekvadoras? Jo, dar... Barcelona? Dar trumpai, taip, praėjusį sekmadienį elitinėje U17 lygoje buvo nutrauktos rungtynės. Tai lietus gal sniegas, kas tenais gal? Nu, pradėkime nuo to, kad rungtynėms teisėjavo Saulius Karka. Va, ties to galime ir užbaigti, nes SPL'e jisai yra irgi nutraukęs rungtynės. Ir bent jau kaip protokoliai rašyta, kad Bivano tėvai ir vadovai labai negražiai Sauliaus adresu kreipėsi jį. Nežinau kaip. Ir teisėjas įsižeidė. Ir nutraukė rungtynės. Ir dar vienas momentas, kas yra protokole, kad išeinant teisėjų brigadai, teisėjų asistentui buvo šiek tiek iš peties stumteltas petimi. Čia pasak teisėjus. Taip kaip yra protokole. Protokole. Vat, vakar man paskambino Andrius Markevičius, Bivono vadovas, jis aišku visiškai kitaip kalba, kad nieko ten baisaus nebuvo, aišku apeliavom, nes teisėjas klydo ir galiausiai, bet po to anot jo, labai, kaip čia, yra kameros, kurios neužfiksavo jokio to stumtelėjimo ir jis reikalaus Sauliaus Karkos atsiprašyti ir viešai paneigti čia informaciją. Tai bet kokiu atveju, kaip galvojat, buvo kažkas ar nebuvo? Žinant tiek Saulių, tiek ar esat susidūrę su Bivono tėvais? Man niekada nepatiko žaisti tada, kai teisėjaudavo Saulius Karką. Jo, tu esi žaidęs, kai teisėjavo? Ne tiek daug rungtynių okay. Buvo, bet nepatiko niekada. Aš sakau, aš esu matęs jį dirbantį sekmanio futbolo lygoje. Tai buvo žiemos turnyras, 7-7 ir atvarė, kažkaip, nei aš labai gerai Saulių pažįstu, aš gerai pažįstu Gediminą Mažeiką. Jeigu pažįsti Gediminą Mažeiką, tai jau truputį žinai ir tos visus kitus Kauno arbitrus. Ir tas performansas, kurį jisai pavarė tam 7-7. Ai, ten irgi buvo nutrauktas. Taip, jis irgi, bet tenais jis teisėjavo žvaigždėjams mūsų, tos, kurios baigė futbolininko karjeras. Pradedu atsekti. Ir kurie žino, kas yra Saulius. Ir Saulius žino, kas yra jie. Ir tenais vienas žodis, kitas žodis. Ir tada Saulius sako, eikit jūs visi. Ir jis išeina. Nu, ir viskas. Ir aš, nežinau, nu, yra, pavyzdžiui, Gediminas Mažeika, kuris taip pat dabar teisėjauja mėgėjams. Gedas teisėjauja taip, kaip jisai teisėjauja. Čempionų lyga. Jokių nėra tenais emocijų, jokių nėra tų asmeniškumų, arba kas tu toks, užsiriš batus, žinai, nusivalyks narglį, tu išmok žaisti, prieš man sakydamas, kaip man teisėjauja. Pasakė, pastatė, padarė, paaiškino, jeigu reikia.
Nu, su Saulium yra tokios problemos. Man atrodo, tai yra jo asmenybės problemos, kurios jam neleidžia, taip sakant, efektyviai bet iš kitos pusės tai vis tiek nepateisina tėvų elgesio. Nu, aš sakau, aš nežinau, ar tos pačios grupės tėvai, ar ne tos pačios, bet buvo ateitis kapė. Nu, ten, jie sako, mes be keiksmažodžių važiuojam ant teisė. Nu, bet vis tiek ten prie vaikų tie tokie įsireiškimai, viskas, nu... Aš suprantu, kad yra emocija, kad yra viskas, bet nu, vis tiek turi būti kažkiek ir... Nes aš kalbėjau ir su BFA, Dima Kartašovų treneriu, kuris su ta grupė dirba. Nu, jis sako, žiauru buvo klausytis. Ta prasme, jis nepasakė nei kokiais žodžiais, nei ar ten buvo keiksmažodžio ar nebuvo, bet čia jo pozicija. Viskas prasideda nuo trenerių, kurie pradeda pult, tada vaikai pradeda pult ir tada visi pradeda pult. O tada jau ir Saulius Karka blogas yra. Taip, bet nu, supranti, tam vaikų futbole yra taip, kad teisėjas, jisai, net nežinau, koks yra ten jo tikrasis vaidmuo, jeigu treneris nesuvaldo savo vaikų tėvų, kai būna, pavyzdžiui, išsigai dabar su vaikų komandomis, kad jis nuvažiuoja, paklausau, nu irgi, kam gali patikti, kai sako tavo vienų vaikų tėvai, sako, laužk, daužyk, muš, smūgiuok, tenais, bėg. Tai kam patiks, ta prasme, tai aš jau apie teisėją nešneku, bet man kaip tėvui yra nepatinka, noriu paklausti, ką lauš, 6-7 metų vaikai žaidžia futbolą. Nu ten 16-mečiai. Nu, taip, jau čia galbūt kažkas kita, nu, prasme, nu, adekvačiai vertinkite situaciją, pasiimkite ten giros, dar kažko, žiūrėkite, plokite. At klausykit, Martynas Armalis, Telšių Džiugo vadovas, uždavė klausimą, kaip dabar turėtų drausmės komisija pasielgti? Čia labai sudėtingas klausimas. Jeigu vien tik pagal protokolą, tai turėtų bausti Bivoną. Nu gerai, Bivonas sako, mes turim kameras, kur 27 minutės girdi, sako, du keiksmažodžiai yra per 27 minutės, nu nežinau, kokie keiksmažodžiai, tikėtina rusiški. O kiek aš pasakiau keiksmažodžių per tas 7 minutės žaisdamas futbolą? Vieną tikrai girdėjau. Vieną pasakiau, bet žinai, ne dėl to, kad man kažkas nepatiko, tiesiog aš pat ant savęs labai pikau. Tai, tai gal irgi tėvai pikau. Net Nerius Kesminas vieną kartą per podcast ir... Net Nauris Petkevičius tau leido kažkokią užuominą. Ne, tai gerai, tai gal tas drausmės komitetas peržiūri įrašus, palygina su protokolo įrašais, pasikalba su visom pusėm. Mes nebuvę ten, aš nežinau, kaip tai vyko iš tikrųjų. Na, aš iš tikrųjų Andriui siūliau irgi prisijungti prie mūsų, bet jis šiandien sakė, bus susiemęs, tai sakiau, bet kada priimsim savo poziciją pasakyti. Neklydau tai pasakydamas. Kaip Kazlų Rūdos merų. Labai, ten truputį sunkiau. Gerai, artėjom turbūt prie pabaigos, turim dar ir aštrų pokalbį. Tomas Ražanauskas turėtų būti su mumis. Aš jam sakiau, kad maždaug prieš valandą paskambinsiu, tai nežinau, ar kels ragelį, bet dar nei vieną kartą nepavyko tiksliai paskambinti, kada esi sutaręs. Blogas bruožas. Alio. Labas, Tomai. Labas. Bet jau dabar kalbam ir su Evaldu, ir su Nerijum. Pakelsi dar ragelį ar nepakelsi, kadangi senokai tarėmės, tai... Pakėlė, tai ir kalbamės džiaugiamės. Tada. Sveikas, Tomai. Kada žiūrint skambinsiu, čiaiki. Tai gerai, maždaug 10 minučių aštriem klausimam. Nu, Evaldo gal pradedam. Gal užteks ir 5 minučių. Nu, Tomas gerai kalba, žinai. Ai, Tomas gerai kalba. Gerą dieną, Tomai. Praėjusį kartą nepavyko. Iš karto einame prie Dainavos sezono. Toks aštrus klausimas yra. Tomai, ar esi patenkintas Dainavos sezono rezultatais ir užimta vieta? Jis liečiasi... Sakykim, kas liečiasi vietos, tai aišku, nepatenkinti. Sakykim, planavom išlikti vis tiek lygui, to ir siekiam, dėl to tas nepavyko, bet jeigu skaičiuojant nuo tada, kai pat prisijungiau prie komandos, tai 35 taškai berods paimti, tai pagal tuos paskaičiavimus, tai aišku, būtume gal kažkur šešetukę, šeštoj vietoj, bet sąlygos buvo tokios, aišku, kad pradėjom su minus 3 ir klubas tą žinojo ir aišku, pats sezonas labai sudėtingas, toks sunkus, visada reikėjo vytis. Gaila tik aišku, kad net pavyko, sakykime, tos kartelės yra vidui, kad nepavyko išlikti, bet aš manau, komanda tikrai yra vertesnė aukštesnės vietos. Mhm. Nerijus? Tomai, kartu su Valdu Jaunausku sėdai į karštą kėdę, jis aišku į karštesnę, čia aš apie Lietuvos rinktinę aišku, ir ar iš karto buvai pasiruošęs, kad tų strėlių jūs turbūt gausit, ar priėmėjai kažkaip jautriau po to, kai pasipylė? Nu, strėlės, tai į tokią vietą, sakykime, tai
čia nori strėlės, eis jos. Ar geriau, blogiau būtų, bet strėlės visada eis ir čia toks trenerio darbas, sakykime. Susitaikyti su to, išklausyti, o kažką tai arčiau priimti, sakykime, tačiau kiekvieno reikalas. Bet kuriejom, žinojom. Ir aš manau, tam buvo kiekvienas pasiruošęs. Kaip Tomai galvoji, ar spėjai su trim kėdėm vienu metu Dainava, nacionalinė rinktinė, U19 rinktinė? Be abejo, kad be galo buvo sunku. Tiek man, tiek manau Dainavai, nes čia aš buvau pasiruošęs išeiti su pirmai iš Dainavos, bet priėm tokios nuomonės, kad reiktų užbaigti sezoną, nes vis tiek atėjau, sakykime, balandžio gale, tai aš buvau ten, sakykime, ir pasiruošęs, kad išeiti, nes aš tikrai ne psichologiškai gali tiek dėmesio skirti, nes buvo tokių spalio mėnesį, sakykime, savaičių, kur per rungtynių savaitę buvo 5 rungtynės. Tai, sakykime, tikrai nėra ir psichologiškai, ir žaidėjų daug galvoti, kur kas kiekvieną žaidėją vis tiek žiūri, matai, kiekvieną vietą, analizuoji tiek nacionaliniai, tiek Dainavoj, tiek U19, ir aišku, taip tęstis ateityje negalės ir reikės priimti kažkokius sprendimus. Tomai, mes čia irgi nemažai svarstum apie tai, sportinis principas, pagal jį Dainava užėmusi 9 vietą, kitais metais turi žaisti pirmoje lygoje. Bet sakome, na, ar Alytus yra vertas tokios bausmės? O paties nuomonė, ar Dainava turėtų kitais metais žaisti aukščiausioje lygoje, nepaisant to, kad dabar 9, ar vis dėlto sportinis principas ir į pirmą lygą? Aš manau, kad aišku, jinai verta žaisti tą lygoje, aukščiausioje lygoje, vien tik ir, sakykime, pats stadionas, patys tie fanai, jie suteikia tam tikrą aurą. Tikrai, aš manau, yra vienas iš tokių smagiausių vietų, kur bet kuri komanda atvažiuojant į Alytų, jie jaučia, kad tai yra tikrai futbolas, kaip futbolo šventė, vien fanų dėka, kurie pasudaro tą atmosferą, tiek pati komanda. Nei viena komanda atvažiavus į Alytų nepasiekė lengvų, nei vienos lengvos pergalės, sakykime, ir tikrai buvo konkurencinga. Komanda, tai aš manau, būtų labai gaila, jeigu neįtų pagal popierius į pirmą lygą, sakykime, ir tada gal bus vėl, kad galiai viskas keisti, tikrai tų žaidėjų visų neišlaikys pirmą lygą. O klubas tikrai viską darė, kad išlaikyti. Tomai, jeigu Dainava eina į pirmą lygą, tu lieki ar tiesiog koncentruojas ties rinktinėms? Aš manau, dabar, aišku, baigėsi sutartys. Rytoj, dar vakar šiandien neatsimenu, tai, sakykime, reikės jėsti kalbėti, bet kad ir Dainavoji rinktinis, taip tikrai nebus, reiks kažkur tai man apsispręsti ir federacijoje pas visus trenerius, kiek žinau, baigėsi sutartys, čia dabar bus sprendimai, ką jie nuspręs ir tada galvosim, kas bus toliau. Tomai, ilgai buvai neprileistas prie rinktinių, o kai jau buvai prileistas po Valdo Ivanausko COVID-o, staiga tapai ir vyriausiųjų trenerių. Kaip atrodė ta savaitė? Na, aš niekada tai nesijaučiau, kad aš esu vyriausias treneris. Mes turėjom vyriausią trenerį, bet taip atsitiko, kad jis visai sirgo, tai sakykime, vis tiek visi nurodymai, visi keitimai buvo vykdami iš viršaus, sakykime, per telefoną, per komunikaciją, o jausis aš lygiai taip pat jaučiausi, taip ir buvau prižiūrėjus pradžioj stovyklos ir per rungtynės. Ačiū. Ačiū, Tomai, smagu tave girdėti. Ačiū. Nu vat. Gerai pašnekovai, sakyčiau. Nauris patiko Petkevičius. Jeigu mums tik sunkiau priskambint, bet jeigu priskambinam, tai... Ir Tomas Bužinskas, kad visai neblogai pašnekėjo. Ir taksi centriukas praėjusi kartą buvo geras pašnekovas. Vienas iš geresnių, toks sakykime. Gerai. Ar turim dar porą minučių žiūrovų klausimams, ką? Tai... Pabandam. Bet pasistengiam greičiau kalbėti, nes... Nerijau. Nu, pasisteng greičiau kalbėti. Koks ne, tu gintu nesistengi. Taip, pradedam nuo Remigijaus Rekašiaus klausimo, kurio Alytaus klubo biudžete po šio sezono bus didžiausias minusas. Kitaip sakant, kas daugiausiai išleido ir nieko negavo atgal? Taip, aš manau, kad taip. Mano nuomonė, tai galėtų būti arba Riteriai, kurių vis tiek biudžetas lyginant su tom komandom, kurios atėjo iš pirmos lygos, buvo žymiai didesnis. Ir turėkime omeny, kad tai yra Vilnius, kur kainuoja daug pinigų ir stadionas, ir sportima, ir apgyvendinimas ne vilniečių. Antras mano variantas galėtų būti Marijampolės Sūduva. Nes nors Sūduva ir liko ir antra, bet aš nežinau, aišku, jų tikslaus biudžeto, bet jeigu kalba yra apie 1,5 milijono, tai ką, iš Europos gavo 500 milijono.
Jeigu mes įskaičiuojam dar 500 tūkstančių iš savivaldybės, tada vėl keičia situacija. Aš nežinau, kaip čia skaičiuoti. Bet 1,5 milijono šiaip gana didelis skaičius. Ar čia kažkas oficialiai buvo paskelbė? Ne. Buvo taip, kad aš dabar galiu suklyst, bet man atrodo, prieš šį sezoną Vidmantas Murauskas buvo minėjęs, kad susitrauks per pus biudžetas, bet kai liko tiek Kerla, tiek Kardumas, nu... Bet gal irgi tenais kažkaip... Nu ne, tai jie su tais pačiais kontraktais žaidė. Jo, nu, aš nežinau, dėl tų biudžetų kažkaip mes niekad nežinom tikslių skaičių išskyrus. Ir tai, pavyzdžiui, kaip Lietuvoje yra, kaip yra skaičiuojamas biudžetas, ten vieni mažesnių miestų klubai įskaičiuoja stadioną, kiti neįskaičiuoja. Biudžetas ar ne biudžetas? Kažkas gauna autobusą, kažkas negauna. Įskaičiuoti ar ne? Barteris. Vidmantas Burauskas gali į savo ten gyvenamas patalpas apgyvendinti legionierius. Nu, bet tai irgi yra pinigai iš esmės. Ten Hegelmanas, aišku, yra kol kas investicija į nieką, jeigu kalbėtume apie pinigus. Nieko jie nesusigražino. Panevėžys Europoje irgi atmušė labai nedaug pinigų. Tai čia irgi tas... 450 tūkstančių atmušė, žinai. Iš savivaldybės 300, nu bet mes vėl... Gerai. Dėl Panevėžio, tai jie dar ir žais kitais metais, tai iš karto jie turi ten 200 mažiausiai 60 tūkstančių jo, kad žais. Aš dėl Alytaus Dainavos, pavyzdžiui, galvoju, paskutiniu momentu iššoko. Bet jie labai, labai pigius kontraktus turėjo. Na nebent. Tada prasme, tai... tie žaidėjai, jie iš tikrųjų padarė didžiausią kosmosą, nes jie surinko... pigių žaidėjus ir tie žaidėjai atnešė rezultatą. Okei. Okay. Tai žinai, kam tada labiausiai nepasiteisino bet koks biudžetas, tai Kėdainių Nevėžiui, kuris startavo A lygoje, užmė paskutinę vietą, o, nieko nenuvertė. Nu tai o ko skiriasi čia Dainavos ar to paties? Tai bus tik Dainavo labai pigiai. Taip, pirmoje lygoje būtų mažiau išleidę tiesiog ir viskas. Taip, dabar grįžti į pirmą lygą ir tą minusą užglaistys labai. Gerai, kokie Lietuvos futbolo rinktinės žaidėjai galėtų papildyti Žalgirį ir Sūduvą? Pradėkime nuo Žalgirio, nes reikės papildymą. Ai, mes dar tos temos nepalėtėm, ar ne? Tai čia bus ir klausimėlis. Tai bus dar klausimėlis, taip. O kiek mes turim tų žaidėjų, kurie, va, irgi čia buvo komentaruose, kalbėjomės maždaug, tai iš kur gauti vedantiems klubams tų žaidėjų, nes būtent Sūduva ir Žalgiriui kitais metais reikės daugiau lietuvių. Na, okei, okay, tai žiūri Rumuniją. Na, Noris Petkevičius kažkur tarp Irano ir Ekvadoro? Jo, jau kažkur lekia. Galbūt vat, pavyktų į tenais kažkam. Bet visa tai kainuos pinigus ir didesnius negu tie buvo 3000 ar 4000, kuriuos Žalgiris mokėdavo Šimkui ir Vorobjovui už tai, kad jie žaistų. Dabar, jeigu juos nori prisivilioti iš Rumunijos, tu turėsi mokėti daugiau. Ir aš nežinau, ar čia, o kas čia blogo, ta prasme. Jeigu jie Rumunijoje gauna daugiau, o tu juos nori turėti pas save, tai tu turi mokėti tai daugiau lygiai, negu gauna Rumunijoje. Taip pat ir tie jauni žaidėjai jau irgi turėtų kilti kainą. Nu, bet gal, ne kartais gal kils. Ne tai, bet... Žiūrėk, tas pas nors gal kaip tik jų kartais, nes jų algelės yra labai mažos, o turės būti jau normalios. Karolis Laukžemis Kazakstane sužibėjęs. Ar jis negalėtų grįžti į Lietuvą, ta prasme? Jis vis tiek jau žmogus, kuris jau atrodo, šioje karjeros stadijoje turėtų užsidirbti pinigų. Jeigu aš neklystu, jo 10 tūkstančių alga buvo, tai... Kazakstane. Jo, tai... Čia nedideli pinigai. Nu, dabartiniam Kazakstane jau normalus. Sūduva ir Žalgiris, jeigu pasiryštų, manau, kad gali tiek mokėti. Justas Lasickas. Man tik tai, aš nežinau, ar aš norėčiau, kad Lasickas grįžtų. Aš manyčiau, kad jo ambicija turėtų būti kita. Ir net jeigu čia net daugiau pinigų siūlis, aš abejoju, ar jis grįš. Vykintas Lyfka, Vytas Gašpuitis, ta prasme, nu yra čia tų žaidėjų, kurie žaidžia kažkur žemesnėse lygose, tu juos galbūt gali susigražinti ir pasiūlyti jiems galimybę žaisti Europos taurėse. Nu ar Gašpuitis kada nors žais Škotijos antroje lygoje, žais Europos taurėse? Tikrai nežais, nu tai... O žaidėjai tai yra tie patys, jų kiek yra, tiek yra jų. Nu, mes... Tu realiai 10, 12, 15 žaidėjų, kuriuos gali iš užsienio išgriebti ir bandyti integruoti pas save. Važiuojam tai, toliau. Kaip manote, ar padaugėtų žiūrovų rungtynės, jei būtų dalinamas nemokamas alus? O, geras klausimas. Vilniui ne. Kodėl? Nu, gal kokiais trim padaugėtų? Lasyk, nemokamas alus, iš fronto susirinktų tiek žmonių, ta prasme, žiūrint tiek alaus. Nu, jeigu atsimenat tokią komandą FC Vilnius, ten, jie dalyjo, taip. Jo, ten fanams, tarp kurių beje buvo ir Justinas Jankevičius, jie dalino alų ir ten buvo jaunos hebros, kuri... Bet kiek to alaus dalindavo? Bokalą? Du bokalus? Ne bokalais, ten šitais... Puslėjom. Puslėjom, taip. Oho. Nes bet šiaip pasiūlymas... Vilkmerikė buvo, man atrodo. Bet žiūrėk, pasiūlymas tikrai vertas dėmesio. Vertas dėmesio, tai tiek, kad jis prasilenkė su visais... Įstatymais. Ir moraliniam normom.
Kodėl Riteriuose taip dažnai keičiasi treneriai? Geras klausimas. Jums klausimas. Geras klausimas. O kas dabar pas mus treneris Riteriuose, priminkit? Aš pamečiau jau. Miguelis Moreira. Bet jau... Bet jau nebe. Jau nebe. Jau nebe. Viskas. Vaikas. Vienintelis stabilus Riterių treneris yra Vaidas Sabaliauskas. Jis daug metų jo. Jis, nu kaip daug. Irgi jis atėjo 2019 su Aurelium Skarbalium, tai dabar 3 metai. Tik tai, kad jis niekad nebuvo tuo vyriausiu treneriu, kurį būtų galima smaikstyti strėlės. Ir... Bet patogesnė pozicija. Na taip. O kodėl keičias, nu, ką žinau, nu, neranda bendros kalbos. Buvo... Kuris treneris su Janu buvo radęs bendrą kalbą? Buvo Kibu Visūnė, man atrodo, taras. Tai, bet jis pats norėjo į Lenkiją išvažiuoti, nu, nes jis tikrai gerai dirbo. Toliau... Edgaras Jankauskas išbraukiamas iš sąrašo? Edgaras pirmam sezone buvo paleistas, po to Valdas, viskas pradžia buvo gera, bet irgi po to... Tai Europos taurių ten įgriuva buvo su Valdu. Jo, tada... O paskui jau man regis gana stipriai, Čiapas, Skarbalius... Bet sakykime, su Čiapu tai buvo kalba, bet po 07 pats Mindaugas atnešė pareiškimą. Aš tik keista baužiu, kad Skarbalius irgi pasitraukė, nu... Nu gerai, nepraėjo ten tuose Farerose, nu kitoks buvo tikslas, bet nežinau. Kuo komandai netiko Valdas Trakys, jei prie jo komanda demonstravo neblogą žaidimą ir net Lezamo buvo pradėjęs žaisti? Opa. Nesu tikras, ar vien tik Valdo nuopelnas buvo Lezamos geras žaidimas, kodėl neliko, nu aš nežinau iš tikrųjų. Nu, ieškojo... Ir yra toks gamtos dėsnis, kad ant Lezamos treneriai neveikia. Su Lezama, tai vat, pagal mėnulio fazę, ta prasme. Bet žiūrėkit, jeigu Aurimas nežino, tai mes irgi jau nieko čia nepadarysime. Ne, nu tai tiesiog čia yra Jano sprendimas. Nu, taip yra. Nu, ieško tokio trenerio, koks buvo Kibu Visūnė, nu, kuris tikrai buvo... O Janas nesijaučia pats galintis treniruot komandą? Ne, visiškai ne. Gerai. Ar klubas išlaikys brandolį kitam sezonui, kokia vizija kitiems metams? Su dauguma žaidėjų... Turėtų lyg, bet aišku, ne visi, tai artimiausiu metu sužinosit, kas tikrai lieka. Aš kaip supratau iš Jano irgi dalyvavimo konferencijų ir kalbų, tai jeigu jis turėtų galimybės finansinės, tai ne jaunimas ir ne lietuvė tenais dominuotų, o jis imtų tos žaidėjus, kurie jam nukaltų kelią į Europos taurės. Nu, bet čia, kai nėra tų galimybių, tai tada tu žaidys to. Ne, matai, dėl čempiono titulo yra rizikinga mes tiek pinigų, nes... Nu, tu pradėsi nuo ketvirtos, trečios vietos, nu, kad gautum tą užtikrintą UEFA krepšelį kažkokį. O jau patojau. Ar naudinga lygai turėti pereinamas rungtynes dėl išlikimo, pavyzdžiui, A lygos 9 vieta loštų su pirmos lygos 2 vieta? Taip, naudinga. Tikrai, kai buvo tie pereinamieji mačai, aš nemanau, kad čia kažkas kažkam darydavo paslaugą arba kažkoks trūkumas. Viskas čia labai gerai. Iš netikros paskiros čia gal jau toks truputį trololo gaunas, nes ir anakart susirūpinęs pilietis atsimenė, dėl ar jau pardavė Sūduvą arba Žalgirį. Dar nepardavė. Nu, aš kiek girdėjau, kad dabar... Jeigu prieš 10 minučių, tai mes nežinom. Ne, nu... Šiandien domenimis nepardavė. Ne, ką reiškia, čia dabar jūs pardavinėjat... Nu, būtą dar galit greičiau parduoti. Įsivaizduokim, kad pardavinėt pilį. Nu, nėra taip, kad ateina ir pačią pirmą dieną iš jūsų nuperka tą pilį. Tai čia irgi yra kažkokie tai derinimai dalykų. Nu, dėl Vidmanto Murausko jis dar kart paneigia, kad neparduoda. Tai aš, nu, nežinau, gal iš tikrųjų neparduoda. Ta prasme, nu, jeigu tiek kartų žmogus... Dabar gal neparduoda, gal parduos. Gal dabar neparduoda, po mėnesio persigalvos. Vilma Venslovaitinė, kaip suprantu, šiuo metu truputį atsitraukia, bet tas Žalgiris, jis, nu, ne pirmi metai yra padėtas ant stalo. Jeigu tu atneši, jeigu turi daug pinigų, ką reiškia daug? Tiek, kiek nori Vilma Venslovaitinė, tada tu gali jį nupirkti ir... Žiūrėkit, jūs perkat Žalgirį, jūs dabar su vos ne 2,5-3 milijonų biudžetu, tai čia jau... Nu, čia jau rimtai, nu, tai taip, jos tikslas turėtų būti, nu, logiška, ypač kai dabar atsirado konferencijų lyga, išvesti komandą į tą konferencijų lygą ir taip. Dar padidinti kainą, bet tada visą... Kaip Flora dabar jau susišlavė 4,5 milijonų eurų. Jo, bet tada yra rizika. O tai išėjo, tai Šerifas ką pridarė? Šerifą mes išbraukėm. Gerai, bet yra rizika, o jeigu tu vėl netampi čempionu ir vėl ta kaina stipriai krenta. Okay. Kaip A lygos žaidėjų lietuvių algas paveiks trijų lietuvių aikštėje limitas ir ar įvyks lietuvių migracija iš vidutiniokų į top 4 A lygos komandą?
Va, pradėkime nuo to, kad kol kas dar oficialiai nepaskelbta, bet neoficialiai jau yra susitarimas. Federacija yra lygos klubai sutarė, kad nuo 22 metų kiekviena komanda turės bent 3 lietuvius visą laiką laikyti aikštėje. Nu, kad nebūtų pirmą minutę keitimo. Ir jo, lietuvis galės keist lietuvį. Taip, aišku, nebent labai įdomu bus, kai jeigu 88 minutę lietuvis gauna traumą arba raudoną kortelę. Nu, raudona, tai... O keitimų nebėra. O keitimų nebėra. O šiaip dėl raudonos, tai labai įdomu. Taip, ir lieka 2 lietuvį, ar tada to kokia baudelė finansinė, ar ten kažkas bus nuostatose, bet čia išspręs. Bet kuriuo atveju, taip, nu, tai turėtų pakilti atlyginimą, tik aš nemanau, kad tiems vidutiniokų klubams arba pačioje esantiems, jiems ir dabar tie 3 lietuviai nebuvo problema. O kodėl turėtų pakilti, aš nematau... Žalgiris su Duva, jie dabar turi realiai po pustrečio lietuvių. Jiems reikės bent 6, bent 6, kad galėtų rotuoti, nes nu neištems. Jeigu tu esi geresnis, tai ir Žalgiris, ir Suduva, ir gal dar koks Kauno Žalgiris siūlės. Gal, ir taip. Bent jau saujelės žaidėjų atlyginimai pakils, bet ar tai liečia visus, palies visus žaidėjus, aš abejoju. Nu gerai, iš vidutiniokų gali kažkas į top 4? Iš vidutiniokų, tai čia mes turim omeny Riterius. Lietuvių, nu taip. Šiaip galvoju, va, pavyzdžiui, iš Riterių paimčiau kelis jaunesnius į Žalgirį, ta prasme, tą patį tenais Gytį Paulauską ten paimt, kurie Riteriuose žaidžia už 800 eurų, tu jiem pasiūli 1500 ir gal jie... O tu manai, kad už 800 žaidžia? Manau. Net nemanau, aš tai nežinau. Tai čia... Okay. Tai, žinai, 800... Apie Riterių žino daugiau už tave? Dažnų klausimą iš tikrųjų taip yra. Gerai, nežinau, ar žaidė dar praėjusiam sezone, tai gal keitėsi. Tai, nu kas, tai jeigu iš Hegelmanų, tai yra Vilius Armanavičius, kuris gali laisvai top 4, aišku, klausimas, ar Hegelmanų, nu, kas bus top 4, gal Hegelmanai Riteriai bus top 4 kitą metą, nu, taip irgi gali būti. Tai, bet jeigu pagal šio sezono rezultatus, tai Vilius Armanavičius, manau, yra tas pirmas toks. Jeigu Nauris lieka Lietuvoje, akivaizdu, kad eis į, net, ne į pirmas 4, į pirmas 2, kažkuria iš pirmų 2. Toliau, kas dar iš Hegelmano? Ignas Plukas lieka. Armalas, taip. Nu tai, bet jis dar su Portugalais turi kontraktą, ar ne? A, bet mes dar žiūrim, kas turi kontraktus. Nu ne. Ne, tai tada imam tiesiog teoriškai. Teoriškai. Nu, o Vilius Armalas, manot, užaugęs jau iki pirmo ketvirto komandų? Jis tikrai gali būti žaidėjas, kuris pakeičia trečią žaidėją. Tu į perspektyvą įimi, tiesiog perspektyvą, nebūtinai jį statai pagrindiniai sudėti nuo pirmos dienos, bet tai yra jaunas žaidėjas, kurį tu gali užsiauginti. Gerai, kas dar iš Hegelmano? Viskas turbūt. Užtenka. Tokiu, iš Riterių, nu, tai tas pats Dominikas Barauskas, Aleksandras Levšinas, tokie, kur daugiau... Nu kas, Grigaravičius, kaip minėjai, gerą sezoną turėjo, bet ar į to, nu ką reiškia, čia vėl yra labai didelis skirtumas, ar mes galvojam, kad galėtų patekti Žalgirį Sūduvą, ar patekti ir į Kauno Žalgirį, ir į Panevežį, nes jeigu kalbam apie Kauno Žalgirį ir Panevežį, tada tu, nu tas sąrašas labai stipriai įsiplečia. Ne, nu, bet kuriuo atveju bus taip, kad tos komandos vedančiosios turės paimti dar po kelis žaidėjus. Tai nebūtinai tau reikia to lyderio, kuris pradės startą, žinai. Tu vis tiek kažkurio momentu, ten 75-80 minutę, tu jį pakeisi tą vieną lietuvį, kitų lietuvį. Čia irgi prasideda žaidimai, pozicijos, kiek tau reikia, pavyzdžiui, dešinio gynėjo poziciją, Mikoliūno poziciją Žalgirio, jam reikia dar vieno lietuvio. Nes Mikoliūnas gali būti, kad kitą sezoną irgi nu, nebus toksai stabilus, kad ten visą sezoną galėtų žaisti. Nu, gerai, dar žinau, einam iš Gargždų. Urbys. Urbys, taip. Kuris laisvai gali į pirmo ketvirto komandos grįžti. Tai gerai, Točkūnas, Romanovskis, tenais tie žaidėjai, kuriuos irgi tu gali pasiimti, kurie, tarkim, pradėjo Žalgirio mokyklas. Tai, kad sezonas silpnesnis, nereiškia, kad jie neturi potencialo būtent. Tai, tas pats galvojus Točkūnas, jisai Žalgiryje buvo krašto saugas, paskui pabandė krašto gynėjų. Jisai ten negavo, to neprasimušė pro tą konkurenciją. Praėjo keli metai, jis kaupė patirtį, aš manau, jis panašu, kad jisai nori žaisti, jisai nežinia, kiek jisai, kokios jo lubos. Bet jis vėl gali grįžti tą pačią top komandą ir būti tenais tuo antrų, trečių lietuvių, kuris išeina po keitimu. Faktas, kad, nu, žinai, tai išsakys prabanga. Nu, ne prabanga ar ne prabanga, tokie reikalavimai, tu turėsi tuos jokoms atitikti. O, nu, aišku, čia būtų dar sudėtingiau, jeigu būtų pirminis variantas, kad plus vienas U21. Arba 2 U22, tada pradedi žaisti taip, nes dar buvo variantas, kad jeigu ne vienas U21, tada U22. Gerai, dar iš Telšių yra kas galėtų... Nepažįstu aš tų draugų. Nes šiaip iš Džiugo vis tiek šį sezoną, nu, jeigu atmestumėm
galinčius, kaip Davidą Arlauskį, bet turbūt dėl amžiaus jau nebekviestų, o daugiau ten ant užsieniečių laikęs komandą. Nu ir buvo keli tie jaunesni, tas Rokas Stanulevičius, pavyzdžiui, jeigu sakai, tai ar jisai negalėtų grįžti nei į Žalgirį, nei galėtų, ne, ta prasme, Panevėžys. Dar Rokas, tai jeigu Valdas Urbonas Panevėžį treniruos, tai... Nes Trakuose tuo metu prie Valdo Roką žaidė ir gerai žaidė. Taip, būtent. Žinai, ten Dainava turi su jaunimo, taip pat Nevėžis irgi pabaigė sezoną praškai su jaunimu, bet... O yra Kasparavičius. Kasparavičius, taip, Nevėžyje. Kuris tikriausiai pirmojų lygų neužsibusės, tai grįš į ją lygą arba važiuos kažkur į... Man labai keista, kodėl jis Gargžduose po praeito sezono neliko, nes jis turėjo labai labai neblogą sezoną. Gerai, važiuojam toliau, sakėm, trumpinsim klausimus. Atsakymus. Jau apie naują lygos formatą buvo šnekėta daug, bet tarkim būtų nuspręsta turėti 12 komandų čempionate, ar tai nereikštų, kad bent porą metų matytume tas pačias komandas A lygoje ir prasidėtų sutartų rungtynių scenarijai. Ir antras klausimas, jei Dainava nebūtų sezoną pradėjus minus 3, Telšių Džiugas būtų likęs 9 vietoje. Pradedam nuo pirmo klausimo. Ar būtų liūdna juos nematyti aukščiausiai lygo? Dainava, Džiugas ar Banga jūsų manimo buvo... Nu, kuri turbūt iš šitų komandų buvo silpnesnė šį sezoną? Pradėkime nuo 12 komandų šiaip. Niekam nepatinka, kai kasmet kaitaliojasi tie formatai. 12 komandų, reiškia, nėra 4 ratų, jau nėra to standarto. Yra 3 ratai. 12 būtų 2 ar 3 ratai ir plius 2... Taip, bet... Vienas, turbūt. Žinai... Jeigu tu turi 12 komandų, kurios gali kurti pridėtinę vertę A lygoje, tai padarykom 12 komandų. Aš taip įsivaizduoju. Jeigu tu realiai matai, kad yra 10 komandų, kurios suteikia pridėtinę vertę, tai tu žaidi su 10 komandų. Jeigu vis pasakytum, pavyzdžiui, kai buvo 8 komandos ir viskas, tai tas lėmė tai, kad ir A lygoje atsirado kažkokia šiokia tokia konkurencija ir pirmoje lygoje susikopė tų pajėgesnių komandų. Bet 8 per mažai. Taip. Aišku, tuo metu tai buvo, tiesiog daugiau negalėjo būti, bet dabar, kadangi grįžta Šiauliai, grįžo, atėjo Jėgelmanas, Telšiai, Alitus, ta prasme. Bet žiūrėkit, 10 komandų šiaip labai gerai. Aš grįžtu prie to, kad man šiuo metu yra optimalus formatas. Taip, 36 rungtynės, 4 ratai. Kas vyksta A lygui, tai kas vyksta pirmoji lygui. 10 komandų. Ne, bent žinai, kaip jie sako, 12 komandų tai yra paskui 2 šešetai. Pirmas šešetas kapojasi tarpusavyje, antras, nežinau dėl ko jie ten kapojasi, kažkaip jau tada reikia, kad nebūtų sutartų rungtynių, tada jau kažkaip reikia juos motivuoti, kad jie turėtų dėl ko kapoti. Bet aš dabar... Tai, jeigu didins iki 12, vis tiek tikėtina, kad atsiras nevėžio sindromas. Tai yra kažkokios apatinės komandos, jos bus niekinės. Bet čia ar bus 6, ar 8, ar 16, vis tiek bus kažkas žemai ir rinks mažai taškų. Gerai, kuri iš jų buvo silpniausia, Dainava, Džiugas ar Banga? Na va čia viskas, matome turnyro lentelės, visas buvo apylygis. Kuri buvo silpnesnė kažkurio momentu, labiau nepasisikė Dainavai. Formaliai mažiausiai taškų surinko Džiugas, jeigu tuos minus 3 mes pamirštume, bet tai aš irgi sakyčiau, kad ten... Man tai atrodo stipriausiai iš tų trijų komandų, šiaip pagal... Didžiąją sezono dalį tai buvo, taip. Bet pabaiga tokia ir... Kuris iš jūsų trijų buvo geriausias futbolo žaidėjas? Jelumauskas. Aš vis dar esu geriausias futbolo žaidėjas. Daugiau mano šansų kitais metais išvysti Jono Vardainavą lygoje. Apie tai jau mes kalbėjom. Tai Dainava daugiau šansų. Nors Sibetas duoda Jonavai, a ne? 66. Kad nežais. Kad Dainava nežais. Šiaip aš vis dėlto irgi esu kažkodėl įsitikinęs, kad žiemą sužinosime, kad Dainava praeina, o Jonava ne. Aš kažkaip atbulai galvoju. Kokios nuomonės apie paskutinio turo rungtynes parodijas tarp Kauno Žalgirio Bangos Sūduvos Dainavos? Mano nuomonė, kad tai nebuvo jokios parodijos, tai buvo ten tiesiog paskutinio turo sindromas. Motyvacija buvo esminis dalykas. Tai yra, kai kas galbūt jau atšventė sezoną pabaigą, o kai kam labai reikėjo. Aš tai vis tiek būčiau leidę žaisti jaunimą. Nebent tu neturi to jaunimo, tai žinai, tada tu ir neleidė ir kankini tuos. Bet Kauno Žalgiris, tai turi jaunimo? Turi, tai paskui ir metė antram kelnį tenais, tuos kelis leido ir debiutuot kažkam, bet leisimą pirmą minučių, ką tu prarandi? Nebent ar tave apkaltins, kad tu atsiesi vėl rungtynės? Aš suprasčiau vieną atvejį, jeigu Linas Pilibaitis... Tu neturėsi spręsti svetimų problemų. Taip. Tuo prasme, jeigu Linas Pilibaitis kovoja dėl rezultatyviausio žaidėjo titulo, tai natūralu, kad tu jį leidi, bet jeigu
tu dėl nieko žaidi, tai... Tu labiau, kad Kauno Žalgirį tikrai niekas nei rezultatyviausio, nei naudingiausio, nieko tenais niekas nesikeičia. Tai tu leisti savo rezervą, tegul jie paragauja skonio. Tegul pralošia, tai. kas čia dabar atsitiko, nu, ir taip ar taip dabar pralošia. Ja. Geriausias Lietuvos jaunas žaidėjas. Tai jau mes išrinkom jį, ar dar ne? Taip. Ir jaunas, ir geriausias. Kokias sumas gavo LT klubai už pasirodymą Europoje, mes tą jau kalbėjom, ar ne? Tai galim priminti, kad Žalgiris ten gavo virš 1,5 milijono, Sūduva ir Kauno Žalgiris 550 tūkstančių, o Panevėžys 450. Čia dar negalutinės, dar bus dar tie tokie dalybos, solidarumo. Bet yra dar tas dalykas, ko kažkaip mes pamirštam, kad iš tų pinigų, kur ateina, tai jos reikia, jie yra apmokestinami, tai ta prasme, iš jų dar mokesčiai nusirašo, tai kai mes galvojam, kad čia milijonas, tai realiai yra, dabar nesimenu, kiek ten, 21 turbūt procentas. Pridėtinis mokės, aš neatsimenu. Čia pas, kai laimė aukso podą, dar irgi, sumokė paskui. Už aukso podą nereikia, bet tarkim, jeigu, kadangi kažkas iš mūsų yra dalyvavęs pas Valinską žaidimuose, ir, tai kiek iš ties atimė? Kažkas iš mūsų yra dalyvavęs pas Valinską žaidimą. Ir, kas yra laimėjęs pas Valinską žaidimą? Aš esu laimėjęs du kartus, vieną kartą, kur daug kas matė. Tai, aš tik tai kelionė į Turkiją. Tai, nesiskaitų. Nu. Tai ta prasme, ten, man atrodo, tuomet po trečdalį nurėždavo. Tai jeigu aš du kartus po 3000 litų laimėjau, tai gaudavau 2100 ar kažkas tokio. Tai va, taip ar Panevėžys, kuris krito antrame etape, bet nuo jo ir te pradėjo gausti tiek, ne tiek, ar Vilniaus Žalgirio gauti pinigai šio sezono Europos turnyrų rekordiniai pačiam klubui? Pačiam klubui taip. Taip, nes, bet Lietuvai ne. Marijampolė Sūduva toliau panašiai turėjo gauti. Ar gali truputį kilti, žinai, kiekvienais metais ten keičiasi. Ar galima tikėtis rekordinio biudžeto ateinančiame sezone gavus didesnę miesto paramą? Absoliučiai, nes iki šiol rekordinis buvo 2,2 kažkiek milijonų. Tu jau dabar gauni milijoną eurų iš miesto ir 1,5 milijono tu gali, nu, man atrodo, tiek. Nu, šitie pinigai, kuriuos jie dabar surinks, jie turėtų eiti į kitą sezoną. Nes jie... Bet juk dar skolos visą. Okay, skolos. Panašiai bus, jeigu ir didės, tai simboliškai. Jie žino, kad jie 800 tūkstančių vis tiek jau yra. Galbūt tai leistų išlaikyti Ugo. Turbūt, kad ne. Bet ar verta jį laikyti, ta prasme, trečią sezoną iš eilės? Ar jam pačiam tai įdomu? Ne. Čia klausimas. 17 įvarčių, 14 asistų, ką jis dar gali padaryti geriau? Ten? 25 įvarčius ir atlikti dar daugiau. Jonas Valančiūnas 39 taškus irgi gali pelnyti. Tai... O at 8 trojto ar nepataikė? Gerai, turbūt tu šiandien nepavyko padaryti trumpesnio epizodo. Nežinau, ar labai stengiamės, tiesą sakant. Nu, jau nemokam stengtis. Pasodinsim kitą kartą Nerijų Kesminą į šią kėdę, o šį kartą... Išvaikysim visus per pusvalandį. Kitą savaitę, turbūt kad ketvirtadienį, nes kitą trečiadienį... VK posėdis, kur ir bus... techninį direktorių pagaliau užtrauksime. Techninį direktorių, rinktinės vyriausiasis treneris oficialiai, po to bus aišku dėl šitų, ar tikrai lietuviai privalome okay. lygai, ar jaunas. Nu, daug dalykų. Bus dalykų. Tris valandas žodžiu, kitą ketvirtadienį. Iki. Sharp būtinė technika. Patikrinta jūsų namų kokybė. Sharp The Original. Sibet lašybos. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę.